Septyni bet. Seven bet. Lažybos. Lažybos. Septyni bet lažybos. Seven bet lažybos. Septyni bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą. Laimei, mūsų siūlomo prekių asortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su septynių metų garantija. ajotproduktai.lt. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Labas vakaras, mėly ledo rytulio aistruoliai. Tęsiasi Lietuvos ledo rytulio čempionato finalo serija ir šiandien antrosios rungtynės Kauno ledo rūmose, kur vietos Kauno City ekipa varžysis vėl su Elektrėnų Airwell energija. Pirmasis mačas vyko labai dramatiškai ir permainingai ir tą pirmąjį susitikimą vykusi taip pat čia Kaune. Rezultatu 5-4 laimėjo elektrėniškiai, taigi jie dabar įsiveržė į priekį pergalių serijoje iki 4-1-0. Ir šiandien, aišku, Kauno City komanda, kuri yra vis dar Lietuvos čempionė ir kuri reguliariajame sezone surinko gerokai daugiau taškų nei Airwell energija, bandys lyginti serijos rezultatą. Labai nesėkmingai prasidėjo pirmasis mačas šeimininkams, kauniečiams. Jie 0-3 pralaimėjo pirmąjį kėlinį, po to didelių pastangų dėka pavyko grįžti į rungtynes ir jau rezultatas vienu metu buvo lygus 4-4, bet Povilas Verenis padėjo tašką tame mače ir 5-4 pergalę iškovojo būtent Airwell energijos komanda. Mačo arbitrai šiandien teisėjauja. Aikštės teisėjai Raivis Jučers iš Latvijos ir kaunietis Benas Jekšys. Linijos teisėjai Ervinas Bazevičius ir Lukas Eimontas. Geltonos spalvos marškinėlis, kaip ir pirmajame mače, vilki Airwell energija. Žalios spalvos apranga vilki aikštės šeimininkai Kauno City ledo ritulininkai. 16 aikštės žaidėjų plius 2 vartininkus. Šią mačą registravo Sergejus Viteris, Kauno City komandos vyriausiasis treneris ir 19 žaidėjų plus 2 vartininkus registravo šią mačą Arūnas Aleinikovas, Airwell energijos komandos vyriausiasis treneris. Pasiruošė jau ir arbitrai, ir žaidėjai, tuoj bus įmestas ginčio ritulys ir tuoj startuos antroji dalis šiame finalo serijoje, kur žaidžiama iki 4 pergalių. Nemažai žiūrovų prisirinko šiandien Kauno ledo rūmose ir atvykusių iš Elektrėnų, ir atvykusių ir nemažai jaunų ledo rytulio aistruolių, kurie palaiko, aišku, Kauno komandą įmestas ginčio ritulys. Na, kalbant apie reguliarų į sezoną, tai šios dvi komandos žaidė tarpusavį 4 mačius ir, na, kuomet dar buvo OHL pirmenybės kartu su Baltijos ledo rytulio lyga,
ir kauniečiams sekėsi žymiai geriau. Pirmąjį mačą jie laimėjo 9-1, antrą 5-2, trečią 7-1 ir tik paskutinėjame jau nieko nelėmusiame sustikime. Arvėl energija iškovojo pergalį 7-6. Na, o kaip minėjau, pirmąjį finalo mačą taip pat 5-4 laimėjo Arvėl energija. Taigi, žiūrint į tarpusavį mačus, skaičiuojant reguliarų į sezoną ir dabar, tai tris mačus laimėjo Kauna City tarpusavio ir du sustikimus laimėjo Arvėl energija. Kiti du sustikimai buvo žaidžiami Elektrėnuose kovo 8 dieną ir kovo 10 dieną Elektrėnų ledo rūmuose. Komandos žais atitinkamai trečiasias ir ketvirtasias rungtynes. Na, jeigu šiandien Kauno City komanda laimi, tai jau aišku, kad keturių rungtynių nepakaks, nes serijos rezultatas taps 1-1. Aišku, čia tik prielaidos, kaip bus, niekas nežino. Šiandien nuo pat rungtynių pradžios Sergejus Pisarenka gina vartus. Na, pirmame mače Martin Petiul buvo patikėta ginti komandos vartus, bet pirmą kėlinio pabaigoje, esant rezultatui 0-3, jis buvo pakeistas ir tada stojo į vartus Sergejus Pisarenka, ukrainietis, kuris yra pagrindinis praviškai vartininkas Kauno City komandoje, o Maksimas Duvė, dar vienas ukrainietis, gina jau Arvėl energijos komandos vartus, taigi abiejų komandų vartininkai yra ukrainiečiai. Na, daug ukrainiečių yra Kauno City komandoje, jie sudaro komandos pagrindą, aplamai legionieriais remiasi Kauno City ekipa ir jie yra vedančioji dalis. Aišku, komanda neteko dviejų čekų, tiek Andrei Machala, tiek Michalas Machašas. Sezono lyderiai buvo dabar jau be jų priversti verstis Lietuvos čempionai. Vienam yra trauma, kitas išvyko į Čekiją, į savo gimtinę. Ir tokiu būdu, aišku, situacija žymiai sunkesnė, vis dėlto tiek Machala, tiek Makačas buvo nebejotini lyderiai, vienas pagal įmuštus įvarčius, kitas pagal rezultatyvius perdavimus, ypač žaidžiant daugumoje, bet ir be jų yra paėgių žaidėjų. Štai čia dabar matome ataką kraštų, Hudakas, jo metimas į vartus, į saugo rytulį Kauno City ekipa, uždaryta zona, Klineckis, numeta rytulį arčiau, čia pavojus prie Duvės vartų ir karšta prie Arvėl energijos ekipos vartų, vos porą minučių prabėgo ir tai nepilnai ir matėme jau kauniečiai labai ryštingai nusiteikia, pradeda šias rungtynes. Suprantama, kad žiūrint iš Kauno City komandos varpinės, šiandien pralaimėti būtų jau tikrai nemaža bėda, nes tuomet serijos rezultatas taptų 0-2 ir kitos dvejos rungtynės Elektrėnuose, o vis tiek šeimininkams yra žymiai geriau žaisti namuose, taigi rizikinga, labai rizikinga būtų leisti varžovams iškovoti dar vieną pergalę ir įsiveržti serijoje į keturių pergalių 2-0. Na, beje, pernai šios dvi komandos taip pat žaidė finale, nes buvo toks pat formatas, geriausios komandos, kurios žaidžia iš Lietuvos klubų OHL čempionate. Tarpusavį išsiaiškina santykius, tik pernai serija buvo iki trijų pergalių. Verenio metimas šalia vartų skrėja rytulys. Šiemet nuspręsta kiek ilgėliau pratesti finalo seriją ir gali būti net ir teoriškai 7 rungtynės, jeigu tarkim po 6 finalo serijos rungtynių bus rezultatas lygus 3-3, tuomet bus žaidžiamas lemiamas 7 mačas čia Kauno ledo arenoje, kadangi kauniečiai buvo aukščiau reguliariajame sezone. Na, jie užėmė 7 vietą tarp tų 9 komandų, Arvėl energija buvo 8 ir paskutinė lygo Vilniaus 7-bet Hockey Punks ledo ritulininkai, kurie buvo ryškų šio OHL čempionato outsideriai. Panašiai kaip praėjusiais metais Daugpilio ekipa. Grybauskas, jo perdavimas į kitą kraštą, Gusevas. Ieško variantų. Kauniečiai, neblogas rytulio privedimas į kitą kraštą. Paulius Grybauskas kovoja su varžovu prie borto. Karsilnikovas, nepavyksta išmesti rytulio zonos. Kauniečių taka ir išorinė tinklo pusė pataiko rytulys, vėl karšta, na, kol kas šiek tiek daugiau progų turi Kauno City ekipa. Suprantama, kad motivacija yra milžiniška savo arenoje. Lietuvos čempionai yra pasiruošę, įvartis. Pirmasis įvartis krenta į vartus ir Kauno City komanda įsiveržia į priekį. Kągi, labai greitai pavyko kauniečiams pelnyti pirmą įvartį ir rezultatas tampa 1-0. Mitro Danilenko, atrodo, kad jis yra šio įvarčio autorius. Be priežiūros buvo paliktas ukrainietis ir iš arti pasiuntė rytulį į vartus. Jau sunku buvo
Maksimui Duvei išgelbėti savo komandą. Taigi visiškai skirtingai prasideda antrasis finalo serijos mačas, nei prieš kelias dienas pirmasis, kuomet ne vieną, o net tris įvarčius praleido kauniečiai be atsako pirmajame kilnyje ir pirmąjį kėlinį pralaimėjo būtent 0-3. Čia iš kart siunčia žinutę elektriniškiams, kad taip nebus. Kai pirmajame mače Kauno City komanda ginčo įmetimas. Dabar aikštės viduryje, rezultatas 1-0. Ketvirtąją mačo minutę pavyko pasižymėti Dmitro Danilenko ir ukrainietis išveda savo komandą į priekį. 1-0 pirmauja Kauno City komanda. Nemažai pašalinimų buvo pirmajame mače. Permetimą fiksuoja mačo arbitrai. Grįžta abiejų ekipų žaidėjai prie Sergejaus Pisarenkos ginamų vartų ir čia bus įmestas ginčo ritulys. Na šiaip, pažiūrėjus į Jarvelo energijos komandos sudėtį, tikrai yra pajėgių žaidėjų. Gal jų jau geriausi metai praeityje, bet tarkim broliai Kumeliauskai, Povilas Verenis, na ilgamečiai Lietuvos nacionalinės rinktinės žaidėjai ir tokiose, na tas pats ir Dovydas Laimutis, ir Kubilius, Krasilnikovas, žaidėjai su patirtimi, kurie tokiose atkrintamosiose varžybose ir turi labai didelę svarbą. Verenio bandymas atakuoti baigėsi niekuo. O tai, kad komanda pralaimėjo kažkada spalio rugsėjo mėnesį didelių skirtumų tarpusavio mačą, kaip pasakė Arūnas Alienikovas po pirmųjų rungtynių, nelabai yra esmės to analizuoti. Viskas prasideda nuo 0-0. Na ir pasidžiaugė Arūnas Alienikovas savo auklėtinių gerų pasirodymų, bet taip pat ir labai dar nesidžiaugė, nes, kaip sakė, serija nusimato ilga ir kas, kad tu vieną pergalę pasiekė, viskas gerai, viskas smagu, bet dar iki taurės, Lietuvos nugalėtojų taurės yra toli. Čia dar vienas šansas buvo. Šiek tiek pritruko Kauno City komandos puolėjui ir dabar jau reikia grįžti į gynybą. Šauna į priekį Donatas Kumeliauskas, dešiniajame krašte, akilai prižiūri Kostas Gusevas. Tadas Kumeliauskas. Na, broliai Kumeliauskai, aišku, yra jėga, rimta jėga Lietuvos ledo ritulyje. Veželis, na, tik vėliau įsijungė. Ne nuo sezono pradžios, kiek žinau, jis yra ūkininkas ir rudenį buvo rimti darbai ūkyje, dėl to negalėjo padėti savo komandai, o po to jau aišku ir šis patyrė žaidėjas sustiprino Arvelo energijos komandos gretas ir dabar taip pat padeda savo miesto ekipai. Semenenko kovoja su varžovais, išmestas ritulys ir čia Grybauskas. Pagal taisyklės permetimų nėra, galima žaisti ir toliau. Kauniečiai ir toliau aktyvus, bet elektriniškiai atrodo atlaikė. Pirmą iš turmą, čia buvo neblogas sumanimas siūsti kamuolį ritulį į priekį, bet vis dėlto šiek tiek pritruko iki to, kad Egidijus Binkulis apdorotų ritulį ir iššoktų vienas prieš vieną su Sergeju Pisarenka. Kaunas įtėtaka. Prarastas ritulys ir reikia grįžti dideliu greičiu. Vyksta veiksmas ir į vieną ir į kitą pusę. Kaunas įtėtaka, metimas iš toli. Labai netiksliai, šį kartą smūgiuojame, kol kas drausmingai rungtyniauja komandos. Pašalinimų nėra, dar vienas šuvis. Na, žymiai daugiau metimo atlieka, aišku, ne visi jie skrieja į vartų plotą, bet Kauno City komanda bando žaisti labai aktyviai nuo pat mačo pradžios, pelnyti vieną kitą įvartį, kad būtų galima tikėtis lengvesnės pergalės, bet energijos komanda irgi yra nusiteikusi. Teko šiandien keliais žodžiais persimesti prieš rungtynes su Andrėjom Kurničiuku, ilgamečiu komandos vadovu. Jis sakė, kad nuotaikos geros, po pergalės visi ramus ir visi atvyko nusiteikę vėl kovoti, kaip ir pirmajame mače, tik dėl pergalės. Suprantama, kad dabar jau beveik aišku, kad 4-0 turbūt nelaimės Arvelo energija, 4-0 neteoriškai nelaimės ir Kauno City. Na, nuo to tik įdomiau tiems aistruoliams, kurie nėra nei vienos, nei kitos komandos dideli fanai. Vis dėlto tai yra smagu, kai vyksta dviejų pajėgiausių komandų kovos ir kadangi balandžio mėnesį Lietuvoje vyks pasaulio čempionato kovos, Vilniuje Avia Solution Group, tai čia toks gaunasi Lietuvos rinktinės kandidatams, žaidėjams. Visiškai neblogas pasiruošimas prieš nacionalinės rinktinės kovas. Na, Roni Paško, aišku, dar nepaskelbė galutinės sudėties, bet tikrai nėra net mažiausio bejonių, kad bus ir po keli žaidėjus ir iš Kauno City, ir iš
Arvydo Energijos, taip pat ir iš Vilniaus Hockey Punks komandų Lietuvos rinktinės sudėtyje, kuri varžysis, na tikrai, su pajėgiais varžovais, tokiais kaip Ukraina, kaip Kinija, kurios 10 žaidėjų žaidžia kontinentinėje ledo ritulio lygoje, taip pat estai padarė didžiulę pažangą, galbūt tiek silpnesnės galime laikyti Niderlandų ir Ispanijos komandas, bet tarkim su Kinija, Estija ir Ukraina tikrai bus be galo sunku. Kumeliauskas, Tadas Kumeliauskas. Na, labai sunku jį sulaikyti, kai jis dideliu greičiu, turėdamas erdvės, įsiveržė į varžovų zoną. Individualiai labai stiprus žaidėjas, aišku, praeitėje žaidės ir Suomijos aukščiausioje lygoje, taigi tikrai puikiai jo karjera. Šekūniečiai perima rytulį, daug perdavimų, kol kas nėra metimų į vartus ir jau greitai šauna į priekį, Ugnius Šyžas. Vienas prieš vieną, iššoko ir neįveikė Pisarenkos. Na, šiek tiek trukdė tame epizode. Borisas Grubo, Slovakas buvo šalia. Bakario Čižo ir pastarajam buvo jau sunkiau atlikti metimą, bet gera proga. Gera proga ir buvo galimybė išlyginti rezultatą. Dabar jau nebėra tokios totalios persvaros, kokia atrodė pačioje rungtynių pradžioje, kai kauniečiai tiesiog apgulė varžovų vartus ir uždarė juos savoje zonoje. Dabar jau ir elektriniškiai bando žaisti kombinacinį ledų ritulį ir taip pat kurti momentus. Bendžius. Praėjusioje mačioje jis taip pat pelnė įvartį. Ilgametis Lietuvos rinktinės žaidėjas. Anksčiau esame įpratę matyti dažniausiai Bendžių žaidžiant su Vereniu vienoje komandoje. Šį kartą jie yra priešingose barikadų pusėse. Kumeliauskas. Na, bandė Donatas Kumeliauskas palei pat vartus praslysti su rituliu. Nedaug pritruko, čia jau kibirščiuoja šiek tiek aistros. Na, bet kol kas viskas tvarkoje, nėra kažkokio per daug didelio nervingumo. Dar kartą matome tą pakartojimą, kai Vakaris Šyžas, na, kito Lietuvos nacionalinės rinktinės žaidėjo, Ugniaus Šyžo brolis, jaunesnysis brolis, ir ataka buvo visiškai nebloga. Ketvirtą minutę pelnė kol kas vienintį įvartį Dmitro Danilenko po Aivaro Bendžiaus ir Pauliaus Grybausko perdavimo. Pasižymėjo ukrainietis ir prabėgus beveik 9 minutėms šiuose antrose finalo serijos rungtynėse. Būtent vienintelis Dmitro Danilenko įvartis ir lemia tai, kad aikštės šeimininkai turi vieno įvarčio persvarą. Permetimą fiksuoja mačo arbitrai ir ginčo ritulys bus įmestas prie Sergejaus Pisarenkos ginamų vartų. Dovydas Laimutis praleimi tą akistatą Filipui Hudakui. Kauniečio taka. Nesibaigė. Rytulio apdorojimo. Čia link Verenio siunčias rytulys. Gerai vidurio zonoje. Rungtyniauja Kauno City komanda. Nėra labai daug spragų. Keičiasi žaidėjų penketai nauji. Ledo rytulinkai pasirodo ištyje. Kiek rizikingai, bet vis dėlto nepraranda rytulio. Tojame epizode Borisas Grubo. Na, du Slovakai, Borisas Žubo ir Filipas Hudakas rungtyniauja Kauno City komandoje. Čia bus pašalinimas. Pakeltai virš arbitro ranka ir pirmoji nuobauda šio vakaro rungtynėse. Už neleistiną varžovo taką dabar iš aikštės yra varomas ukrainietis. Kauno City komandos ukrainietis Denisas Gončarenko. Na taip, neleistinai jis atakavo, arbitras buvo šalia. Na, šį kartą ir pas prasižengęs žaidėjas neturi kažkokių priekaištų arbitrus. Taigi laimėjo ginčų įmetimą, dabar elektriniškai įsitvirtina šeimininkų zonoje ir bandys išlyginti rezultatą. Tačiau Kauno City komanda labai gerai rungtyniavo ir mažumoje. Ta turiu menį, kad ne tik atkinasi gerai, bet labai dažnai bėga į priekį ir ne kartą ir ne du šiame OHL čempionate yra būtent 4-5 žaidami. Pelnė įvarčius į greitajame pulime. Nepavyksta pataikyti tinkamai Tadui Kumeliauskui. Donatas Kumeliauskas, jo šuvis. Išlaiko rytulį zonoje. Buvo nelengva, bet vis dėlto sugebėjo rytulį išlaikyti zonoje. Tiesa,
dabar jau reikia keistis, pavargo tas penketas, kuris buvo smogiamasis. Arvydo energijos sudėtyje ir reikia pradėti naują ataką, tiesa laiko dar pakankamai, dar kiek daugiau nei pusė laiko žaisti, turint vienu žaidėjų daugiau yra Arvydo energijai. Įpusėjo pirmasis rungtynių kėlinys, rezultatas nesikeičia, 1-0, priekyje Kauno City komanda, link Rasilnikovo siunčiamas dolys, vėl sėkmingai sužaista Bendžius, Bendžius atakos smaigalyje, ir ką ir minėjau, Aivaras Bendžius, na, pildosi tie žodžiai, kad Kauno City komanda labai gerai žaidžia mažumoje, tai yra muša įvarčių žaidžia mažumoje, eilinė tų žodžių iliustracija, ką tik matytas epizodas, kai Bendžius labai gražiai, štai čia padaro verpstę, įsivaduoja iš Sergejaus Logačiaus globos ir nestipriu tikslių smūgių, nuginkluoja kitą ukrainietį, Maksimą Duvę, rezultatas tampa 2-0, Kauno City komandos naudai, na neveltui, Aivaras Bendžius yra vis dėlto vienas geriausių jau ilgą laiką Lietuvos ledo ritulio čempionate rungtyniaujančių Lietuvos, būtent piliečių polėjo grandyje, tikrai. Pakankamai solidų žaidimas ir 2-0. 2-0 priekyje komanda. Ir toliau mažumanda. Ir toliau mažumoje žaidžia kauniečiai. Jiems dar gintis 43 sekundės lieka. Kol pasirodys nuo nubaustųjų žaidėjų solelio, pakilsintis vartininkas. Žaidėjas ir kągi dabar galimybė elektriniškiams reikia įvarčio, nes 0-2 rezultatas aišku jų netenkina. Ypač tai, kad žaidžiant mažumoje praleistas įvartis, čia Tadas Kumeliauskas nepavyko pataikyti. Vėl gražintas ant ledo tas smogiamasis penketas, kai broliai Kumeliauskai, Rumševičius. Penkiolika sekundžių lieka iki nuobaudos pabaigos. Nepavyksta pataikyti Tadui Kumeliauskui vartų plotą. Ritulys išlaikytas, bet artėja jau nuo baudos pabaiga. Šuvis iš toli. Dar vienas metimas. Ir čia pagriebęs rytuliui Denisas Gončarenko. Pasilsėjęs 2 minutės, šauna į priekį ir nepavyksta jam. Dabar tolimas perdavimas ir jau elektriniškio ataka Krasilnikovas. Oho, arti tikslo buvo elektriniškiai, bet nuo vartulinijos buvo tiesiog numuštas ritulys, taigi permainingos atakos į vieną kitą aikštės pusę tęsiasi. Ne, kažkas lietų ritulių, taigi permetimų nėra, nors ir norėtų jo Kauno City komanda. Danielis Klinėskis pradė ataką, čekas. Neblogas sumanimas, geras perdavimas būtų buvę, jeigu būtų pavykę apdoroti Paulių Grybauskų rytulį, tačiau taip nenutiko. 7,5 minutės lieka iki pirmo kėlinio pabaigos. Šeimininkai visiškai skirtingai pradėjo rungtynes, lygint su pirmuoju finalo serijos maršu. Bendro Danilenko 4 minutė ir Aivaras Bendžius 11 minutė. Pasižymėjo posykį ir dabar 2-0 pirmauja Kauno City ekipa, na beje, antrą įvartį Aivaras Bendžius įmušė, kuomet kauniečiai buvo 4 ant ledo prieš 5 varžovus. Na čia jau tokia tampa vizitinė kortelė Kauno City komandos, kai, na aišku, reiktų čia pasikapstyti tuose protokoluose, bet tikrai daug rungtynių, kai kauniečiai 4 žaisdami ir su Latvijos klubais pelno įvarčius ir galima pajokauti ir pasakyti, kad geriau galbūt ir 4 rungtyniauti, nes tuomet lengviau pelna įvartį. Taip jau būna, labai gerai yra tiesiog atšlipavę tuos perėjimus į greitą puolimą, kai perima rytulį savo zonoje ar vidurio zonoje, iškart šauna į priekį ir greitajame puolime Kauno City komanda yra labai sunkiai sustabdoma. Kiek mažiau nei 7 minutės lieka iki pirmosios rungtynių pertraukos. Ginčo įmetimas prie Arvydo energijos komandos vartų. Lyg ir norėjo smūgiuoti iš toli. Danielis Klinėckis paskui persigalvoja, atliko perdavimą. Apkraunamas yra. Maksimas Duvė turi, sakyčiau, daugiau darbo nei jo tautietis Sergejus Pisarenka.
ginantis Kauno City komandos vartus. Vėlgi 2-0 yra neblogai, žiūrint iš Kauno City komandos varpinės, bet prisiminus pirmąjį mačą, kai 3-0 po pirmo kėlinio pirmavo Airvelo energija, vis dėlto buvo pavykę išlyginti trečiajame kelnyje kauniečiams rezultatą 4-4, taigi net ir 3 įvarčiai dar negarantavo pergalės ir sunku pasakyti, kuo būtų viskas pasibaigę, jeigu ne tie apmaudus pašalinimai. Čia Donatas Kumeliauskas perima rytulį, tiesiog dovanėlė jam ir čia Kubilius nepataiko į rytulį. Karolis Kubilius, taip pat vienas iš komandos sembuvių, ilgus metus jis rungtyniauja Airvelo energijos komandos gretose, šiau žaidė ir Lietuvos nacionalinėje rinktinėje, taigi tos pavardės tikrai yra žinomos, na aišku, daug šiemet legionierių, ypač kauniečių gretose, bet vėlgi šalia, kai yra šalia legionieriai, tai aukštesnio lygio legionieriai, tai ir vietinių žaidėjų meistriškumas auga, ypač žaidžiant taip pat su Latvijos komandomis, tokiamis kaip Žiemgalė, Mogo, Kurbats, kur iš tiesų yra aukštesnio lygio, individualiai aukštesnio lygio ledo ritulininkai, na ir Lietuvos trijų klubų žaidimas tikrai yra, sakyčiau, pozityvus ženklas, ypač jauniesiems žaidėjams, kurie tikrai taip sparčiai netobulėtų, jeigu būtų vien tik Lietuvos čempionatas, kai buvo prieš 3-4 ar dar daugiau metų. Šiek tiek aprimo žaidimas, bet vis tiek ilgiau su rytuliu yra Kauno City komandos žaidėjai. Airvelo energijos ataka. Dar vienas pašalinimas prieš Tado Kumeliauską taisyklės pažeidžia. Kauno City komandų žaidėjas ir antroji nuobauda. Elektroniškai kol kas nuobaudų išvengė, o Kauno City komanda jau antrą kartą bus priversta žaisti mažumoje. Na ir vėl svarbiausia dabar nepraleisti įvarčio, nes 4-5 kauniečiai dažnai muša įvarčius. Dar viena pražanga vėlgi. O taip, Nazaras Rušnikovas buvo neteisus tame epizode, stabdydamas Tadą Kumeliauską. Ir vėl porą minučių. Galimybė Airvelo energijai pabandyti sušvelninti šiuo atveju aikštės šeimininkų pranašumą. Dovydas Laimutis, jo metimas. Na, aišku, galbūt žaidžiant daugumoje galima pabandyti ir kitaip, įsidėstyti zonoje plačiau. Galbūt kiek geresnių progų susikurti, nei, tarkim, smugiuoti įsiveržus į zoną, nes vis dėlto yra kiekybinis pranašumas ir, sakyčiau, reiktų kiek geriau įsidėstyti. Dabar toks žaidimas yra parankus Kauno City komandai, kuri vėl rengia ataką, krenta du žaidėjai, netgi trys, du vienos komandos, vienas kitos, nieko nepavyksta ten išpešti ir ten. Žiūrovai gerai reaguoja į tribunas, skrieja rytulys nuo žaidėjo lazdos. Minutė ir 8 sekundės lieka dar žaisti mažumoje Kauno City komandai. Airvelo energija kol kas nepažeidė taisyklių pirmajame kelnyje. Drausmingai rungtyniauja elektriniškiai, bet vis tiek jie atsilieka ir kol kas geriau sekasi 2-0 pirmaujantiems aikštės šeimininkams, kurie dabar ginasi nuo varžovo takos. 4 ginasi prieš 5 varžovus. Šiek tiek prastokai sustabdė rytulį Povilas Velenis. Nebuvo kaip atlikti metimo į vartus. Neblogas perdavimas. Krumševičius. Tadas Kumeliauskas. Jo metimas blokuotas. Ir skubai prieki dabar jau Filipas Gudakas. Na, 3-0. Kaip kitaip. 4-5 praktiškai muša Kauno City komanda. 3-0. Na, kažkokia mistika. Tiesiog akivaizdu, bet neįtikėtina.
Kauno City komanda. 3-0 pirmauja šiame mače ir yra visiška priešingybė pirmąją mačui, kai sužaidus maždaug tiek pat laiko, 3-0 Arvel Energija pirmavo prieš Kauno City komandą. Labai gera rungtynių pradžia. Aikštės šeimininkams ir pasižymi Slovakijos atstovas Filipas Gudakas. 3-0 pirmauja Kauno City komanda, kuriai dar 33 sekundės lieka žaisti mažumoje. Na kągi, šiandien visiškai kitas nusiteikimas. Šiandien Kauno City komanda yra pasiruošusi išlyginti serijos rezultatą, bent jau galima tokias prielaidas daryti, aišku, rungtynės dar nelaimėtos. Nezarai Ružniko vieno būstųjų stolelių lieka dar praleisti 33 sekundės. Net ten būt yra įsiaiškinama, kuris atliko perdavimą žaidėjas, kuris įmušė įvartį, tačiau tai jau tokie pašaliniai veiksniai. Na, šiandien ganėtinai ramus Sergejus Viteris, specialistas, stovintis prie Kauno City komandos vairo. O čia dar ir pašalinimas, štai taip. Dar ir pašalinimą užsidirba įvarčio autorius Filipas Gudakas, taigi dabar trise lieka. Trise jau bus sunkiau įmušti, bet irgi įmanoma. Ne, keturiese, nes vietoj jo galės kitą žaidėją žaisti, taigi taisyklių pažeidimą užfiksavo kažkuriame epizode Filipui Gudakui, bet vietoj jo vis tiek yra kitas žaidėjas, taigi niekas nesikeičia. 33 sekundės yra dar likusios žaisti mažumoje Kauno City komandai. Ir laiko kiekybinės persvaros realizavimui elektriniškiams lieka jau labai nedaug. Mažiau nei 3,5 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos. O dabar jau iš tiesų situacija komplikuojasi ir dar kartą yra varomas iš aikštės Kauno City komandos žaidėjas Maksimas Semenenko. 17 sekundžių trise lieka Kauno City žaidėjai, aišku, nedaug. Na, priklauso nuo to, kas laimės ginčio įmetimą. Jeigu kauniečiai laimėtų ginčio įmetimą ir išmestų rytulį iš savo zonos, tai praktiškai nelabai ir liktų to laiko turėti dviem žaidėjais daugiau. Arūnas Aleinikovas mūsų ekrane. Arvel Energijos komandos vyriausiasis treneris. Čia matome Povilą Verenį. Kągi, dabar dovanėlė yra Arvel Energijos komandai pabandyti pelnyti vieną įvartį, o galbūt ir du. Nes jie vėl turi kiekybinę persvarą, patys išvengia nuobaudos minučių, elektriniškai rungtyniauja kol kas drausmingai čia. Ojojojojoj. Kokia klaida, Sergejus Logašius išleidžia rytulį už mėlynosios linijos, o tai reiškia, kad jau pasirodo vienas žaidėjas, jau keturiesi ant ledo, Kauno City ledo rytulininkai, taigi dabar tik jau keturiesi prieš penkis rungtyniauja kauniečiai. Na dabar vėl reikia kauniečiams saugotis greitos atakos, nes šiandien būtent mažumoje daugiau įvarčių įmušė kauniečiai nei žaisdami pilnos sudėties. Logačius, perdavimas Tadas Kumeliauskas. Žvartų rytulys. Neblogai, šį kartą dalinasi rytuliu. Perdavimas ir kokia proga. Povilas Verenis buvo atakos maigalyje. Minutė ir 3 sekundės lieka iki to momento, kol pasirodys nubaustas žaidėjas. Į
Ir 2 minutės 27 sekundės lieka iki pirmosios rungtynių pertraukos. Rumševičius, jo perdavimas už vartų. Kostas Gusevas įnirtingai kovoja su varžovu. Dovydas Laimutis atgal. Tadas Kumeliauskas. Rumševičius. Metimas Virpstos. Oho, kokia proga dabar turėjo Arvilo energija. Rumševičius. Dabar neblogai, gan gerai žaidinėja daugumą. Šį kartą jau Fortuna nusisuko nuo Elektrėnų ekipos. Šuvis stiprus, šį kartą pritrūksta tikslumo ir vėl. Ir vėl, trise, keturiese prieš penki, žaisdami, kauniečiai turi šansą. Ne, šį kartą nepavyksta. Logašius, link Tado Kumeliausko, šis toliau, šis žui. Grubo jau aikštėje. Taigi nepavyko nieko išpešti, žaidžiant nelygių sudėčių komandoms. Ir dabar kauniečiai kairiuoju kraštu rengia savo taką. Sibilievičius. Prasidėjo paskutinioji. Pirmojo kėlinio minutė. 3-0 tokių rezultatų. Pirmauja Kaunas City komanda. Visiškai priešingybė pirmąją mačą, jeigu prisiminus prieš kelias dienas čia vykusias pirmasis finalo serijos rungtynės, tai 3-0 pirmavo Arvilo energija. Šį kartą 3-0 pirmauja Kaunas City komanda, čia išorinė tinklo pusė, pataiko ritulys, dar 30 sekundžių. Kovoja Davidas Sibilievičius su varžovu prie borto, laimi tą kovą Elektrėniškiai, jų ataka. Na, spėja grįžti Kaunas City komandos žaidėjai ir jau kiekybinės persvaros jokios nebėra. Gal viską ir lietokai daro Elektrėniškiai, bet nebloga proga buvo. Vėl šansas, Kaunas City komandos ataka. Buvo iššokęs vėl Denisas Gončarenko į gerą poziciją. Paskutiniuose sekundės pirmajame kelnyje ir Aidi Sirena skelbinti pirmo kelnio pabaigą. Po jo aikštės šeimininkai Kaunas City komandos ledo ritulininkai pirmauja rezultatų 3-0.
Na, startavo antrasis kilnys, po pirmojo rezultatų 3-0, pirmauja Kauno City ekipa, kuri buvo aktyvesnė pirmajame kilnyje ir pelnė 3 įvarčius Besako. Dabar vėlgi kauniečiai pradeda ryštingai antrąjį kilnį. Nedaug trūko ir šio pasiaukojantis žaidimas. Na, kovoja abiejų ekipų žaidėjai, negalėdami jėgų. Šis, aišku, mačas, na, žiūrint į tą serijos rezultatą, aišku, kažkuria prasme yra svarbesnis kauniečiams, nes elektriniškiai vis dėlto laimėjo pirmasis rungtynes čia Kauno ledo arenoje ir jeigu šiandien kauniečiai iškovotų pergalę, serijos rezultatas taptų 1-1, taigi tik intriga dar labiau pakiltų, o jeigu jau šiandien pergalę būtų pavykę ar pavyktų iškovoti elektriniškiams, tuomet aišku jau Kauno situacija būtų žymiai sudėtingesnė, esant serijos rezultatui 0-2. Beje, pirmajame kelnyje Kauno City komanda pelnė 2 įvarčius žaisdama mažumoje. Tas yra jau gan įprastas reiškinys ir mes esame nekartą matę ir ne du tokius epizodus OHL čempionate. Čia Elektrėnų Airvėl energijos komandos ataka. Blokuotas metimas šiek tiek sutrukdė tame epizode. Varžovas ir dabar jau kairiuoju kraštu. Vystosi ataka Semenenko. Pirmajame kilnyje Elektrėnų Airvėl energijos komanda žaidė drausmingai, išvengė baudos minučių, bet nepaisant to rezultatas yra jiems neigiamas. Kaunas įtaka Bendžius. Na, Bendžius pelnė jau vieną įvartį. Beje, skirtingi ledo ritulininkai šiandien pasižymėjo kauniečių komandoje. Pirmą įvartį pelnė Denisas Gončarenko, ketvirtąją minutę. Po to 11 minutę rezultatą padidino Aivaras Bendžius ir 17 Filipas Gudakas. Taigi būtent taip klostėsi pirmojo kėlinio scenarijus. Nors žiūrint į metimus, metimų daugiau atliko Airvėl energija, 14-10. Taigi vat, pagal metimus nenusileidžia elektriniškai, netgi lenkia savo varžovus 4 metimais po pirmojo kėlinio, bet čia jau aišku realizacija. Geriau realizuoja savo progas Kauno City ekipa ir tokiu būdu komanda pirmauja 3 įvarčių persvarą. Kauniečiai su rituliu. Varžovų zonoje jie. Ilgokai nepavyksta perkelti veiksmą iš savosios zonos. Ir toliau ritulys išlieka kauniečių kontrolėje, tiesa dabar ritulys perimtas ir pasikeitė žaidėjų penketai vienoje kitoje komandoje, pasirodo nauji ledo ritulininkai aikštėje. Berenis, neblogas perdavimas, na čia nekaip buvo sužaista, nors iš tiesų buvo situacija nebloga, bet nelabai sėkmingai Dovydas Laimutis stabdė ritulį ir galėjusi būti pavojinga taka užgeso. Čia tokių metimų, aišku, sunku nuginkuoti vartininką, pabandė savo laimę iš toli. Čekas Danielis Klineckis. Na, beje, antrosios pertraukos metu, kam įdomu, galės pasižiūrėti mūsų pokalbį. Kalbėsimės antrosios pertraukos metu su Rasa Nemanienė, Kauno City komandos klubo direktorė ir taip pat su Gintaru Šabūnu, ilgamečiu Lietuvos ledo ritulio lygos direktoriu ir šiuo metu pasaulio čempionato, kuris vyks Vilniuje, organizacinio komiteto nariu. Taigi, manau, kad bus įdomu tiems, kurie domisi ledo rituliu iškart po antro kėlinio pasižiūrėti mūsų pokalbį būtent su šiais minėtais ledo ritulio ekspertais. 4 minutės prabėgo antrajame rungtynių kėlinyje, kol kas įvarčių nėra, rezultatas kaip ir po pirmojo kėlinio. 3-0 pirmauja Kaunas City ekipa, na beje šiandien kauniečiai gynasi tikrai neblogai. Prabėgo jau beveik 25 minutės ir kol kas sausi vartai. Taigi Sergejus Pisarenka šiandien atlieka tikrai neblogą darbą, nes pirmajame kėlinyje jis atrėmė visus 14 metimų. Čia netoli mūsų filmavimo kamerų.
atskrieja ritulys ir žiūrovai pagauna, taigi čia galima ir tokią dovanėlę gauti netikėtai. Ir dar kartą mažumoje Kauno City komanda, aišku, tai yra šiokia tokia problema, nors mažumoje šiandien kauniečiams sekasi labai gerai, bet vėlgi, sakyčiau, per daug tų pašalinimų ir reiktų vengti baudos minučių, nes Elektrėnų komandoje yra patyrusių žaidėjų ir vienas su to labiau porą įverčių atgaivintų intrigą šiame mače, taigi pagal tą drausmingumą šiandien elektriniškiai rungtyniauja labai gerai, jokių baudos minučių, jokių bereikalingų pražangų, bet kauniečiai, kaip minėjau, geriau realizuoja progas, atlikę mažiau metimų, pelno ne tris įverčius, tuo tarpu svečiai kol kas ne vieno. Dar kartą žaidžiant mažumoje, kaip žinia, permetimų nėra ir galima tiesiog rytulį išmesti iš savo zonos, ką ir daro sėkmingai aikštės šeimininkai. Tiesa, laiko dar minutė 25, kiekybinės persvaros realizavimui. Danielis Klinevskis dabar atlieka nuobaudą. Na, daug yra tų legionierių Kauno City komandoje. Na, yra du slovakai, Borisas Rubo ir Filipas Gudakas. Yra kazachstanietis Dainaras Gabdulinas ir taip pat visa eilė Ukrainos ledų rytulinkų. Čia galimybė į artimąjį vartų virpsta bandymas pasiųsti rytulį, nesibaigė sėkmingai. Pisarenka bando išmesti rytulį tolėliau, bet aišku, sunku vartininkui, vis dėlto pavyksta iš savo sezonos ir vėl. Sekundės dega, laikas bėga, o veiksmas gan toli nuo Sergejaus Pisarenkos dinamų vartų. 25 sekundės lieka kiekybinės persvaros realizavimui. Na, gražiai, čia prasimeta rytulį, Tadas Kumeliauskas. Bet vėl tą patį padaro. Labai gerai besigindami Kauno City ledo rytulininkai ir vėl. Panašu, kad kiekybinės persvaros nepavyks realizuoti, nes labai mažai laiko lieka, jau tik 5 sekundės. Iki to momento, kol pasirodė žaidėjas pakilsintis nuo nubaustųjų solelio, jis jau pasirodo ir pilnos sudėties žaidžia Lietuvos čempionai. Čia perdavimas link Klinevskio. Klinevskio perdavimas, ne, šiek tiek paliečia rytulį Sergejus Logašius. Grubo. Na, aukštai, per aukštai skrie rytulis. Na, bando aukštą spartą palaikyti Kauno City klubo nariai. Ir čia panašu, kad taip, kyla arbitrų rankos, pražanga, atidėtas pašalinimas, Pisarenka palieka vartus, vietoj jo pasirodo šeštasis žaidėjas, bet dabar, kai su rytuliu jau yra elektriniškiai, arbitras stabdo rungtynes ir pirmą kartą šiame mače Kauno City komanda žais turėdama vienu ledo rytulininku daugiau. Kol kas daugumoje žaidė tik Arvel Energija. Na, ir patyręs Vytautas Egelavičius. Na, jis dar anksčiau rungtyniavo ne Kauno City, o Kaunas Hockey komandoje, kai jos trenerių vadovu buvo Petras Nausėda ir tapo Lietuvos čempionu. Dabar jis vėlgi Arvel Energijos marškinėlius. Aišku, Lietuvoje nėra tiek daug ledo ritulininkų, taigi visi praškai kažkiek vyresni yra puikiai pažįstami vieni kitiems, eina iš vieno klubo į kitą ir tai yra suprantamas reiškinys. Na, čia Pisarenka žaidžia nelabai užtikrintai, galbūt mažumoje energiją įmuš įvertį, kodėlgi ne? Ne, nepavyksta užsibūti zonoje, ar vėl reikia iš naujo atlikti kažkokį tai derinį, kol kas Arvel Energija neleidžia įsitvirtinti šeimininkams savo zonoje ir aktyviai žaidžia Krasilnikovas varžovo zonoje, negana to dar ir rytulį buvo trumpam perėmę elektriniškiai. Laikas bėga, minutė 20 lieka kiekybinės persvaros realizavimui. Aišku, kai būdavo Machala ir Machašas, du labai pajėgų šiekai, tuomet kiekybinė persvara būdavo tikrai gerai žaidžiama ir būdavo uždaromi aklinai, praškai bet kurie varžovai, ne tik lietuviškos komandos, bet ir Latvijos klubai, kalbu apie Baltijos čempionatą. Kažkaip papylygi žaidimas vyksta nepaisant to, kad Kauno City komanda turi vienu žaidėjų daugiau. Verenis vienam sunku bus tarp dviejų varžovų.
Patyręs Verenis gražiai dengia korpusu ir išprovokuoja pražangai Filipą Hudaką. Štai taip, Povilas Verenis šaltakraujiškai, neskubėdamas lietokai, bet šis patyrė žaidėjas. Ilgametis Lietuvos rinktinės žaidėjas dabar uždirba 2 minutės varžovams. Ir ant nubaustųjų suolo slovakas Filipas Hudakas. Čia, sakyčiau, tokia bereikalinga pražanga, nes link borto varėsi rytulį Verenis ir čia nebuvo kažkoks tai negrėsi išėjimas vienas prieš vieną. Taigi, sakyčiau, čia gudrumu tiesiog Povilas Verenis apgavo legionierių Slovakijos ir privertė jį prasižengti. Dabar tokia situacija, kai formatu 4-4 žais abiejų komandos stovai. Ir po to dar minutę 20 kiekybinę persvarą turės Arvėl energija. Permetimas. Dabar galima sakyti lygių sudėčių. Rungtyniauja komandos 4-4. Atrodo, kad pirmasis mačas bus rezultatyvesnis. Aišku, dar laiko daug, bet pirmajame susitikime po finalo serijos susitikime po 2 kelinių 4-3 pirmavo Arvėl energija. Dabar Elektrėniškiai per beveik pusantro sužaisto kėlinio kol kas neįmušė nė vieno įvarčio. Rūšnikovas suklysta ir čia galimybė ir Karolis Krasilnikovas muša įvartį. Na, viskas prasidėjo nuo klaidos savoje zonoje ir Arvėl energija švelina rezultatą. Čia nemalonus epizodas. Sergejus Pisarenka negali pakilti nuo ledo. Tai būtų rimta netektis. Dar kartą galima pažiūrėti tą epizodą pakartojimą. Na taip, čia jau Tadas Kumeliauskas įsirėžė kaip reikiant į varžovą. Ir įvartis nėra įskaitomas, taigi buvo pražanga prieš vartininką. Toks yra epizodas, taip, iš pradžių buvo nustumtas vartininkas, akivaizdžiai pagriautas. Na, atrodė, kad rezultatas tampa 3-1, bet tiesiog čia akivaizdi pražanga vartininko aikštelėje. Vartininko aikštelėje neleistina pražanga. Ir pamatėme tame epizode, kad akivaizdi buvo puolėjo pražanga. Arvėl energijos puolėjas tiesiog įvažiavo į Sergejų Pisarenką ir tokiu atveju, aišku, įvartis nėra įskaitomas. Prieš tai buvo pražanga, tik po to rytulys atsidūrė vartuose. Taigi viskas netaip ir blogai baigėsi kauniečiams. Na, neaišku, kaip Pisarenka. Panašu, kad galės tęsti rungtynes, nes šiaip pirmajame mače Martinui Petiul neįtin sekėsi, jis pradėjo rungtynes ir po pirmo kėlinio pabaigoje buvo pakeistas būtent Sergejų Pisarenka, nes 3 įvarčius praleido tuomet rungtynes pradėjęs vartų sargas. O dabar situacija ta, kad už šią pražangą dar Tadas Kumeliauskas susidirba 2 baudos minutės ir dabar formatas irgi įdomus. 4-3 žaidžia ledo ritulininkai. O dabar reiks palaukti dar nemažai laiko, kol pilnų sudėčių. Žais komandos. Dabar 4 Kauno City komandos žaidėjai prieš 3 savo varžovus. Galimybė yra Kauno City komandai, bet tokiu formatu vos tik 5 sekundės belieka žaisti. Tuoj pasirodys 4 žaidėjas. Čia nebloga galimybė. 4 jau 4 ant ledo. Taigi dabar formatas 4-4. Energijos ataka, Elektrėniškiai kairiajame krašte. Nepavyksta išsibūti zonoje, perimtas rytulys ir Kauno City šauna į priekį. Čia gražiai perimo rytulį Kostas Gusevas, Lietuvos nacionalinės rinktinės žaidėjas. Gerai, perskaitė varžovų sumanimą. Rūšnikovas. Gusevas.
lygiai pusė laiko sužaista šiame mače. Kalbu, aišku, apie pagrindinį laiką. Egidijus Binkulis. Na, vienas pats bandė veikti tris varžovus. Vieną pavyko suklaidinti, kito ne. Rūžnikovas. Dabar lieka dar 25 sekundės žaisti penkiese prieš keturius. Ir čia Duvė tokį metimą atlieka. Jis tiesiog meta rytulį į varžovų zoną. Po 10 sekundžių pilnos lėties žaisti ir Arvil energiją. Ne, nieko nenutiks. Taigi galiausiai vėl pilnų sudėčių rungtyniauja abu kolektyvai. Zonoje gerai šį kartą žaidžia. Šimininkų žaidėjas Paulius Grybauskas ir arti tikslo buvo Kauno City komanda pelnyti dar vieną jau savo ketvirto įvartį šio vakaro mače. Šį kartą šiek tiek pritrūko, labai nedaug. Žiūrėsime, kuo atsakys Arvil energija. Link Verenio siunčiamas ritulys. Tadas Kumeliauskas su maniai. Patiko jo ritulio galimybė ir Berenio metimą atremė vartininkas Sergejus Pisarenko. Ginšų metimas prie Kauno City komandos vartų. Kol kas antrajame kelnyje, kuriame prabėgo jau 11,5 minutės, įvarčių nėra. Visi trys įvarčiai buvo įmušti pirmajame rungtynių kelnyje. Šiandien visiškai skirtingo plano rungtynės, lyginant su pirmuoju finalo serijos mašu. Ten buvo itin rezultatyvumų. Ten pirmą kėlinį 3-0 laimėjo Arvil energija. Šį vakar 3-0 pirmą kėlinį laimėjo Kauno City. Bet aišku, rungtynės dar nelaimėtos. Ir tikrai dar laiko yra. Ir šiame kėlinyje dar lieka kiek daugiau nei 8 minutės. Taip pat ir trečiasis kėlinys. Taigi dar tikrai Kauno City komandai anksti nusiraminti. Grybauskas atgal su Kostu Gusevu. Abu žaidėjai yra Lietuvos rinktinės nariai. Metimas iš toli, Duvė, reaguoja jis. Šiaip dabar neįtin rizikuoja, Kauno City komanda visuomet yra tų žaidėjų, kurie pasaugo mėlynąją liniją savo atakos metu, kad nebėgtų į priekį greitas atakas. Elektrėnų energijos žaidėjai ir, aišku, jau nemažą dalį padarė. Darbo vis dėlto rungtynės įpusėjo, Kauno City komanda pirmauja 3-0, kaip ir neblogai. Žiūrint iš kauniečių, bet vėlgi dar labai daug laiko lieka. Šiame sezone matėme įvairių situacijų, kaip komandos atlieka savotiškus comebackus, kai grįžta į rungtynes ir iš atrodo 3-4 įvarčių deficito greitai gali nieko nelikti. Buvo tokių maršų, aišku, tai na, toli nereikia iškoti, kaip minėjau, pirmajame serijos mače. Rezultatas buvo 4-4 trečiajame kelnyje, nors 3-0 pirmavo Arvil energija. Čia tokia apmaudi, sakyčiau, nereikalinga pražanga Michailo Krasnožanas. Vėlgi, tas noras atkovoti rytulį. Davidas Sibilievičius dar su arbitru kažką padiskutuoja, bet a, čia ne Krasnožanas, čia kitas ukrainietis, Davidas Sibilievičius. Neleistinai atakuoja varžovą už neleistiną ataką. Na, tai rizikinga vis dėlto tiek daug tų minučių užsidirbti. Jėgos irgi patruputį senga.
Ir suprantama, kad žaisti mažumoje vėlgi kainuoja daug fizinių ir emocinių jėgų. O tokie pašalinimai, ypač varžovų zonoje, kažkur toli prie borto, sakyčiau, yra šiek tiek ir galbūt disciplinos toka. Nes finalo serijose reikia žaisti ir pirmai visose praškių lygose, kai rutiniauja aukšto lygio klubai. Dažniausiai finaliniuose sutikimuose nuobaudos minučių vidurkis yra žymiai mažesnis nei tarkim reguliariajame sezone, nes žaidėjai turi jausti atsakomybę ir suprantama, klaidų neišvengsi, pašalinimų taip pat, bet kažkur toli nuo savo vartų varžovų zonoje atakuoti priešininką neleistinai, na, čia yra irgi turbūt jau sunkiai pateisinamas faktorius. Čia šansas būtų buvęs, jeigu būtų Benčius sulaukęs perdavimo, nedaug truko iki to. Minutė laiko prabėgo žaidžiant nelygių sudėčių, Arvydo energijai kol kas nepavyko per tą minutę laiko kažko rimtesnio sukurti prie aikštės šeimininkų vartų. Kauniečiai gynasi neblogai. Šiame mače kažkokių širkščių klaidų nedaro, tik tiek, kad tų pašalinimų baudos minučių yra gerokai per daug. Donatas Kumeliauskas, jo metimas. Ritulys prie vartų, nepavyksta jo išmesti tolėliau. Ritulys neapleidžia zonos, nekerta mėlynosios linijos, tęsia savo ataką žaisdami 5-4. Arvydo energijos žaidėjai, o nuobaudos laikas artėja prie pabaigos 30 sekundžių. Kaip tiek laiko lieka elektriniškiams. Ševičius numeta rytulį ir čia Pisarenko reaguoja ir galiausiai nepavyksta vėl išmesti rytulį iš savo zonos. Gerą atkarpą. Dabar gerą atkarpą žaidžia Arvydo energija. Prispausti kaip reikiant prie savo jų vartų Kaunas City ledo rytulininkai, bet jie kol kas įvarčio nepraleido, o po 5 sekundžių jau žais pilnos sudėties. Pilnos sudėties žaidžia Čeri Bendžius. Neapdarojo rytulio, kuris šiek tiek šutinėjo ir jam peršoko lazdą. Šiai buvo galimybė vėl bėgti greitą ataką. Kaunas City ataka, geras perdavimas, dar vienas šuovis. Na, nepavyksta pataikyti į vartus Danieliu Klineckiu, šiaip gražiai. Rytuliu dalinosi varžovų zonoje, Kaunas City komanda, čia jau Verenis. Perimtas rytulys, šalia Donatas Kumeliauskas. Verenis išlaiko rytulį, išlaiko į smūgis į vartus. Pisarenko gelbėja savo komandą. Na kaip su maniai, Povedas Verenis dengia rytulį kūnų, gražu žiūrėti. Atrodo, nėra labai didelio greičio, tiesiog kūnų, savo kūnų dengia rytulį ir neleidžia. Kaip sakoma, štai čia. Ir viską jis gerai padarė, apgavo varžovus, įsivadavo iš Mato Čižo klubos ir atliko metimą į vartus. Aišku, Pisarenka yra šiandien aukštumoje. Be klaidų žaidžia ukrainietis. Ne pirmą sezoną Lietuvoje rungtyniaujantis ledo ritulininkas. Anksčiau žaidė jis Vilniaus Hockey Punks komandos gretuose. Tikrai puikiai reakcija. Beje, jis yra kviečiamas. Na, jis nėra Ukrainos rinktinės vartininkas, bet kai buvo išplėstinis sąrašas ir buvo 4 vartininkai, tai tarp tų 4 buvo ir Sergejus Pisarenka. Taip pat, kai buvo ir Nazaras Rušnikovas. Verenis su rytuliu, jo perdavimas link priešvartės, ten nieko iš komandos draugų nesirado. Na, čia jau nepatenkinti įstruoliai už tą ir Benas Jekšys, vienas iš arbitrų, kelia rankų į viršų, neleistina varžovo taka ir bus pašalinimas. 2 minučių pašalinimas, Justinas Veželis yra varomas šiekties 2 minutėms, na, čia tokia kietoka ataka buvo jo. Aišku, ir taip, jau kauniečių gretos prioritėja ir šią maršų jie registravo 3 aikštės žaidėjais mažiau nei jų varžovai. Nu, tos traumos, tai aišku, tikrai labai nereikalingos niekuomet, o finalo serijose ypač Denisas Gončarenko pakyla nuo ledo ir čiuožia link atsarginių žaidėjų suolo, o Kaunas City komanda įgyja galimybę dabar žaisti 2 minutės daugumoje. Antrajame kelnyje ir Airel energijos žaidėjai jau yra dažniau varomi lauk už taisyklių pažydimus. Pirmajame kelnyje jie baudos minučių išvengė. Thank you.
Benčiaus perdavimas, metimas. Ne, čia neleistinas žaidimas vartininko aikštelėje. Ir ginčių metimą arbitrai kelia į vidurio zoną. 3 minutės 40 sekundžių lieka iki antrosios rungtynių pertraukos. Kol kas antrasis kėlinys įvarčiais nepasižymėjo. Žiūrint į antro kėlinio rezultatą, jis yra 0-0. Visi trys įvarčiai krito per pirmąsias 20 žaidimo minučių. Ir krito į Arvel Energijos klubo vartus. Pavyksta Klinieckiui pasiekti rytulio. Ir Arvel Energijos komanda dabar žaidžia pakankamai solidžiai gynyboje. Duvė, na, galėjo kažką mesti rytulį, bet nerizikavo, nes šalia buvo varžovas, taigi geriau ginčio įmetimas nei varžovui ant lazdos paduoti rytulį. Gusevas, greitesnis Lietuvos rinktinės žaidėjas, na, taip pat ir Krastilnikovas kviečiamas į Lietuvos rinktinę, kandidatų sąrašas yra gan platus ir neaišku, ką Roni Paško pasirinks, kokią galutinę sudėtį Vilniuje vyksinčiame pasaulio čempionate. Aišku, atvažiuos ir užsienyje žaidžiantys Lietuvos rinktinės žaidėjai, taigi sulig Lietuvos ledo ritulio čempionato finalo serija nesibaigs šis sezonas mūsų šalies ledo ritulio aistruoliams, būtent balandžio pabaigoje vyks. Pasaulio antro diviziono čempionatas, kur rungtyniaus Lietuvos, Estijos, Kinijos, Ukrainos, Ispanijos ir Nyderlandų nacionalinės rinktinės. Šį kartą gerai neutralizavo varžovų daugumą. Arvel Energijos ekipa, komandos žaidžia pilnų sudėčių. Prasidėjo prieš paskutiniuoji antrojo kėlinio minutė. Šį kartą aštrokas kampas buvo ir sunku jau buvo pataikyti į vartų plotą, kur nepavyko padaryti šeimininkų žaidėjų Lukų Žukauskui. Beje, taip pat Lietuvos rinktinės nariui. Žukauskas. Ne, nepavyko rytulį apdoroti Gončiarenkai. Štai čia į duvę pataiko Dmitro Danilenko. Yra vis dėlto klaidų savo zonoje, bet šiandien vartininkai žaidžia tikrai neblogai ir nepaisant tų trijų praleistų įvarčių, vis dėlto galima sakyti, kad ir Maksimas Duvė ne kartą ir ne du gelbėjo Energijos komandą, prasidėjo paskutiniuoji antrojo kėlinio minutė. Taigi aišku, kad ir į antrąją pertrauką poilsio išeis esant geresnės nuotaikos Kauno City komandos žaidėjams. Link Grybausko siunčiamas rytulys, šis kovoja iki galo. Danilenko. Vėl Grybauskas tenkiasi pasiekti rytulį, o čia jau greita Arvel Energijos ataka. Pisarenko du ir darbo, gelbėja savo komandą. Rumševičiaus šūvis, toli galinga šūvis. 20 sekundžių, tik tiek laiko lieka šiame antrajame kilnyje. Na ir dar kartą priminsiu, kad iškart po šio kėlinio kalbėsime su Kauno City klubo direktorė Rasa Nemanienė ir Vilniuje vykstančio pasaulio ledo ritulio čempionato organizacinio komiteto nariu Gintaru Šabūnu. Kalbėsime apie ledo ritulio reikalus, tiek apie lietuviškas komandas, tiek kitomis temomis. Taigi, kam įdomu mūsų pokalbis, būtent pertraukos metu kviečiu pasižiūrėti būtent su šiais ledo ritulio žmonėmis pokalbį ir jų mintis apie Lietuvoje vykstančius ledo ritulio įvykius.
sirena skelbia antro kėlinio pabaigą, po jo 3-0 priekyje Kauno City komanda. Antrosios pertraukos metu kalbame su Kauno City klubo direktore Rasa Nemanienė. Sveiki. Labą dieną. Ir lygos buvęs direktorius, dabar ledo ritulio ekspertas Gintaras Šabūnas. Labas vakaras. Kauno City komanda antrus metus žaidžia finale, vėl tie patys varžovai, Arvydo Energija. Kaip pavyko per tokį trumpą laikotarpį klubų įsivystyti iki tokio lygio, kad jis dalyvavo ir kontinentinės taurės turnyre sėkmingai ir pernai tapo čempionu, šiemet vėl nusitaikė į aukščiausias pozicijas? Na, mes iš ties labai daug dirbom tuo klausimu, nenorėjom daryti tiesiog ledo ritulio, norėjom padaryti iš karto gerą komandą. Manau, ir pirmais metais pandemija pakišo koją kažkiek tai, karas prasidėjęs ir taip toliau, o šiais metais, praeitais metais tapom čempionais, tai rekordinis, ta prasme, jeigu imant laikotarpį, tai vieni iš tokių, kur per trumpiausią laiką turbūt tapom čempionais Lietuvos. Šiemet lygiai taip pat turėjom teisę ir surinkti kontinentinės taurės pirmąjį etapą ir suformavom ganėtinai stiprią komandą. Pradėjom ruoštis labai anksti, pradėjom ruoštis Liepos mėnesį. Visas varžybų pasiruošimas, fizinės formos įgavimas prasidėjo rugpjūčio 2 dieną. Tai dirbom labai daug ir visa komanda labai susispaudę, kompleksiškai atlikom savo užduotis, manau, labai gerai. Jūsų komandoje daug yra ukrainiečių, turbūt ir nuo karo bėgančių žmonių, kaip čia pavyksta integruoti į tą mūsų lietuvišką bendruomenę ir vis dėlto turbūt yra sunku jums kaip direktoriai organizuoti visą procesą ir su šeimomis, kokia čia situacija ir dėl ko būtent tiek daug yra ukrainiečių, ar čia tik, kaip sakoma, tas visas procesas? Na, matot, kažkaip mes labai vylėmės, kad mūsų jaunimas kažkiek prisidės prie mūsų, bet jie nuėjo šiek tiek kitų kelių, kam mokslai, kam studijos užsienyje ir taip toliau. Čia visiškai suprantama, čia yra gyvenimas. Ukrainiečiai, tie, kurie bėga nuo karo, jie kažkur vis tiek turi nusėsti. Kadangi tai yra ledo ritulininkai, mes mielai juos pasikvietėm į savo klubą. Kaip žinot, mūsų klube dirba puikus specialistas iš Ukrainos, Sergei Viter, jis tikrai turintis didžiulę patirtį ir žaidėjų jo labai pasitikė. Tai buvo toksai rezultatas, žaidėjai pasitikė treneriu, treneris žaidėjais natūralu, kad susilipdo tą komandą natūraliai. Ponui Šabūnui klausimas, tai, kad trys komandos dalyvauja OHL čempionate, yra pliusas Lietuvos ledo rituliui, nes pasigirsta kalbų, kad galbūt nebėra Rokiškio, nebėra Klaipėdos, kaip su tuo klausimu ateityje? Kol kas aš galvoju, kad čia optimaliausias variantas, kiek turim žaidėjų, tiek mes dalyvaudami Latvijos čempionate stengiamės kelti jų lygį. Ir visą laiką, aišku, tikimės, kad komandos bus konkurencingos Latviams, nors pagal šio sezono rezultatus matosi, kad dar šiek tiek anksti. Bet tikiuosi, kad žingsnis po žingsnio mūsų ledo ritulininkai tobulės. Plius dar populiarumų ledo ritulio šiemet Vilniuje vykstantis čempionatas dės riebų pliusą ir ledo ritulio populiarumas tolygiai augs. Estai kitų modelių ėjo, surinko praškiai stipriausius vietinius žaidėjus, kai kuriuos susigražino iš Rusinio ir po Talino Panther komandos vėliavą suformavo praškiai bazinę komandą. Ar, sakykime, nekyla tokių minčių, kad, tarkim, tuos tris klubus sujungti kažkas saliginai vieną ir, tarkim, padaryti labai stiprią tokią pusiau bazinę komandą?
Gerai idėja, Gintarai, bet tai turbūt yra pakankamai sunkiai įgyvendinamas projektas, nors tie patys komandų vadovai visą laiką gali kalbėtis. Kaip jums, ponia Rasė, sakysim, tokia situacija būtų, jeigu turbūt vėlgi sunku susitarti, bet na, tokia idėja pasvarsyti galima ar ne? Niekada nėra sunku susitarti, tiesiog reikia kalbėtis. Pirmiausia, viskas prasideda nuo dialogo, o tokiai kaip Lietuvai, kur nėra labai stipri ledo ritulio šalis, ar ne, atstovauti bendrame projekte, sakykim, Latvijos lygoje, tai manyčiau absoliučiai logiškas. Sprendimas būtų dalyvauti maksimum dvi komandos, kad būtų per visą Lietuvą ir susirinktų čia stipriausi. Turėtų galimybę, atsirastų konkurencija rūbinėje, atsirastų, sakykim, augimas kažkoks, tai ta prasme nebūtų gėda gauti 12-0 nuvažiavus, ta prasme būtų absoliučiai, manau, kad realus ir visiškai normalus dalykas. O jeigu žiūrinti nuostatų pasikeitimą, pernai buvo finalo serija iki 3 laimėtų rungtynių, šiemet iki 4, kaip jūs žiūrite į tą punktą, čia gerai, blogai ar normalu? Mes turbūt jau niekaip nežiūrim, nes turim faktą prieš nosį, kuris įvyko mum, kaip sakant, nedalyvaujant šito fakto nusprendime, nes mes gavome sakykime, nuostatų pakeitimus pažymėtus raudonai, mes jį sutikom, viskas klausimų nekėlėm ir po visko gavom vėliau jau kad tai yra 4 varžybos, nieko tokio žiūrovams geriau. Kalbant apie tai, kad jūsų komandoje yra daug legionierių, bet yra ir žaidėjų, keletas, kurie yra kandidatai ir turbūt potencialūs Lietuvos rinktinės nariai. Turbūt irgi smagu turėti savo komandoje žaidėjus, kurie žaidžia už lietuvišką trispalvę. Žinoma, visada smagu žiūrėti, kai mūsų komandos nariai atstovauja Lietuvos rinktinę. Vien tas, sakykime, Lietuvos rinktinės buvimas tenai yra labai, labai svarbus ir labai smagus. Labai džiaugiamės už kiekvieną žaidėją, ypač jauną žaidėją. Žinoma, patirtis lygiai taip pat labai svarbi, kaunantis dėl, sakykime, patekimo į aukštesnį divizioną ir taip toliau. Tai visada labai smagu matyti daug jaunų žmonių, daug potencialių ir gerų žaidėjų, iš kurios labai sergi už ekraną. Kalbant apie jūsų klubą, visokių gandų pasiklausau, kaip sakant, užkulisiuose, kad galbūt čia trumpalaikis projektas, kad čia nėra kažkokių didelių perspektyvų, kaip vis dėlto gal galite tuos gandus paneigti, nes ledo ritulio visuomenėje visokių sklando gandų. Tai visur sklando gandų, apie viską sklando gandai. Čia gali prisigalvoti ir prisikurti, nes nieko nežinoma. Tai norime iš klubo direktorės. Visuomenė geriau žino už mus. Tai labai smagu, kad mus labai sekat, kad mus palaikot, kad domitės. Tai labai džiugiu. Ir kol kas nesam pasakę nei taip, nei ne. Kalbame su miestu, žiūrėsim, kaip reikia pirmiausia užbaigti šitą sezoną. Norim sėkmingai užbaigti, pasilikti taurę Kaune. To sieksime tikrai visom pajėgom. Va, o apie sekantį sezoną spręsim šiek tiek vėliau. Ponas Gintarai, jūs esate vienas iš organizacinio komiteto narių, kalbu apie artėjantį pasaulio čempionatą Vilniuje. Kaip sekasi organizuoti šį procesą ir ko galima laukti iš to artėjančio pasaulio čempionato? Viskas puikiai. Kovo mėnesio skaitau, pradžioj turėtų startuoti aktyvi prekyba bilietais ir visas pasiruošimas vyksta labai sklandžiai, bet aš galvoju, kad dabar reikėtų dar kalbėti apie finalą vykstantį šiuo metu. Tai prašome. Pirmos rungtynės galbūt pradžia buvo šokas Kauno City komandai, 0-3 atsilikinėjo, bet jie užkūrė savo variklį ir matėme, koks yra iš tikrųjų didelis komandos potencialas, nes buvo išlygintas rungtynės, tik tai kelių tokių netikėtų pražangų dėka, kurias galim laikyti klaidomis, buvo pralaimėtas varžybos, nes Kaunas turėjo visus šansus ir progas laimėti pirmas varžybas. Tikimės antrose varžybose, jie išeis kaip tigrai nusiteikę, pergaliai ir tikėkimės. Taip. Taip. Ačiū pašnekovams, ačiū Rasai, ačiū Gintarui. Susitiksime kitą kartą vėl. 7bet. Lažybos. 7bet lažybos. 7bet lažybos. 7bet. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Kartais kai kurie mūsų kolegos persistengia, bandydami darbo baldų patvarumą.
Laimei, mūsų siūlomo prekio sortimente yra kokybiški, intensyviam ir kasdieniam naudojimui pritaikyti produktai. Su 7 metų garantija. ajotproduktai.lt. Pergalėm reikia įvarčių. O šiltiems namams labiausiai reikia ekonomiškų Airwell oras oras ir oras vanduo šilumos siurblių. Airwell – taiklus pasirinkimas. Ouchi. Live, fight, win. Ouchi.
Grįžtame vėl į Kauno ledo areną, kur startuoja trečiasis kėlinys. Šiandien Lietuvos ledo ritulio čempionato finalo serijos antrasias rungtynes. Kauno City žaidžia su Aivėl energija ir po dviejų kėlinių pirmauja rezultatu 3-0. Beje, rezultatas 3-0 buvo ir po pirmojo kėlinio, taigi būtent antrajame kėlinyje komandos įvarčių nepelnė ir dabar prasideda trečiasis kėlinys. Ne iš lengvųjų dabar yra variantų elektriniškiams įsigelbėti šiame mače. Reikia mušti bent 3 įvarčius be atsako ir tokiu būdu kaip perkelti veiksmą per tęsimą. Turbūt toks būtų optimaliausias scenarijus, bet ir tai jis bus labai sunkiai gyventinamas, kadangi po pralaimėjimo pirmajame serijos mače čia Kauno ledo rūmose 4-5. Šiandien kauniečiai labai ryžtingai nusiteikę išėjo į aikštelę ir jau pirmajame kėlinyje pelnė 3 įvarčius be atsako. Filipas Gudakas, Dmitro Danilenko ir Aivaras Bendžius šiandien pelnė po įvartį. Kauno City komandai ir Lietuvos čempionai pirmauja dabar rezultatų 3-0. Jeigu pavyktų kauniečiams šiandien iškovoti pergalę, o dabartinėje stadijoje tai atrodo labai realu, tai tuomet jau būtų galima 100% teikti, kad 4 rungtynių Lietuvos finalo serijoje neužteks ir čempionams išaiškinti prireiks mažiausiai 5, o gal ir dar daugiau rungtynių, nes būtent iki 4 laimėtų susitikimų šiemet vyks Lietuvos ledo ritulio čempionato finalo serija. Žukausko metimas blokuotas. Na vėl tokia pražanga, kur sunku ją paaiškinti Dmitro Danilenko. Vidurio zonoje labai toli nuo vartų. Pelnė jis šiandien vieną įvartį, bet tokia pražanga, kur visiškai nepaaiškinama. Toli nuo vartų, aikštės viduryje jokio pavojaus, bet tas nuonas, aišku, entuziazmas yra gerai, bet vėlgi kažkuria prasme šiek tiek nervina. Sakai, kada žaidėjai tokiose, sakyčiau, visiškai nereikalingose situacijose. Ne, čia tiesiog ginčo įmetimas, čia nebuvo jokio pašalinimo, čia ginčo įmetimas, čia viskas lieka taip, kaip buvę. Rezultatas nesikeičia, komanda žaidžia pilnų sudėčių. Aivėl energija reikia bent vieno įvarčio, aišku, tuomet būtų impulsas, tuomet galbūt komandos žaidėjai užsivestų, nes jeigu laikas bėgs, o rezultatas nesikeis, tai tikrai toks scenarijus nebus parankus Lietuvos vicečempionams. Na beje, pernai šios dvi komandos žaidė finalo serijoje, didesnės intrigos nebuvo. 3-0 serija laimėjo Kauno City komanda ir tapo pirmą kartą Lietuvos čempione. Tuo tarpu elektriniškiai yra tituluočiausia Lietuvos komanda ir ilgus metus energijos. Ir dar vienas įvertis, Paulius Grybauskas. Na, manau, kad kalbant apie šį susitikimą, galima sakyti, jog kaip ir dedamas taškas, čia ir vartininkas neįtin sėkmingai sužaidė. Na, aišku, kai rezultatas tampa 4-0, tuomet jau įsigelbėti lieka šansų nedaug. Na, lietė dar ritulį Maksimas Duvė. Šiek tiek, vėlgi, aišku, nebloga situacija buvo Grybauskui, gerai jis kovojo. Ir čia vartininkas, negalima sakyti, kad suklydo, tiesiog buvo arti atremto metimo, bet nepavyko iki galo jam sužaisti sėkmingai tame epizode. Ir po Pauliaus Grybausko šūvio rezultatas tapo 4-0. Na, drįščiau prognozuoti, kad šiandien vis dėlto serijos rezultatas jau taps lygus 1-1, nes čia gyvai stebint Kaune šias rungtynes labai sunku įsivaizduoti, kaip galėtų kauniečiai išleisti pergalę iš savo rankų. Taip, gali mušti įvartį, du energiją, bet manau, kad vis dėlto išlyginti rezultato svečiams nepavyks. Jau pernelyg didelių skirtumų pirmauja Kauno City komanda, pernelyg susikoncentravusi, užsivedusi ir to laiko lieka, bet jau netaip ir daug. Tik 17,5 minutės. Trečiasis serijos mačas, kaip ir ketvirtasis, vyks Elektrėnuose kovo 8 dieną. Komanda žais trečiasias rungtynes, kovo
10 dieną žais ketvirtasis serijos rungtynės, bet jeigu šiandien kauniečiai laimi, tai su ketvirtosiomis rungtynėmis nesibaigs ši serija, o penktasis serijos rungtynės kovo 13 dieną komandų žais vėl čia Kauno ledo rūmose. Taigi geriausiu atveju, jeigu šiandien vėlgi pasikartosiu, jeigu Kaunas City laimi, geriausiu atveju Lietuvos čempionas paaiškėja kovo 13 dieną, o jeigu ne, tuomet šeštosios rungtynės vyks Elektrėnuose, jeigu irgi ten nepaaiškės, septintosios vėl vyks Kaune. Taigi taip, yra nusidėliotas šio sezono finalo serijos tvarkaraštis. Aišku, kauniečiai buvo aukščiau reguliarėjame sezone, dėl to jie turi vadinamą aikštės pranašumą. Jeigu būtų serijos rezultatas 3-3, tai būtent žaistų septintą mačą vėl namuose, čia būtent Kauno ledo arenoje. Povelas Verenis. Na, šiandien tikrai neblogai rungtyniauja Verenis, bet aišku, aikštėje praleidžia labai daug laiko ir galbūt kažkiek pavargsta tie Arvel energijos lyderiai. Tiek Tadas Kumeliauskas, Donatas Kumeliauskas, Povelas Verenis žaidžia daug laiko daugumoje, bet šiandien nepavyksta jiems pasižymėti. Na, pažiūrėjusi visus rezultatus šiame sezone, dar nei kartų nebuvo, kad Arvel energija nepelnytų įvarčio į Kauno City komandos vartus. Taigi, jeigu pavyktų išsaugoti sausus Sergejui Pesarenkai vartus, tai būtų pirmas mačas iš jau šešių, nes keturi vyko reguliarėjame sezone ir vienas jau be šio finalo serijoje, būtų pirmas mačas iš šešių, kai Arvel energija nepelnė nei vieno įvarčio. Taigi, aišku, laiko dar daug ir energija tikrai turės progų. Klausimas, kaip jas realizuos. Šiek tiek aprimo aistros, dabar kauniečiai irgi nebe taip aktyvus jau varžovų zonoje. Juos rezultatas pilnai tenkina, nes vienas ar du įverčiai, jeigu ir kristų jų vartus, nebūtų kažkokia didelė bėda. Nuošalės taisyklė pažįsta. Na, Verenė, ten kur kažkoks apsistumdymas, Verenės yra numeris pirmas. Ta jau žinome, kaip sakoma, ir buvo pašalintas jis šiame ilgam. Čia jau žmogus, ką mėgsta, tai mėgsta, bet galima pajokauti, bet iš tikrųjų tai yra tikrai aukšto lygio žaidėjas ir jo buvimas aikštėje. Tiek Lietuvos rinktinės ilgametis žaidėjas, tiek kitų žaidėjų, ne kitų klubų sudėtyje tikrai šis žaidėjas įsiskiria meistriškumu. Vėl ieškomas Rūšnikovas. Jo perdavimas čia nepavyksta vartininkui fiksuoti ritulio, bet atskuba į pagalbą gynėjai. Greitą gražų išpolį surengė Kauno City komanda. Dar vienas šuvis. Na, dabar ukrainietis Rūšnikovas bandė nukikluoti ukrainietį duvę. Taigi tikrai daug ukrainiečių rungtyniauja ypač Kauno City komandoje. Na, elektriniškių netaip ir daug. Vartininkas Maksimas duvė taip pat Sergejus Logašius, Klementijus Lisakas, tuo tarpu Kauno City komandoje tikrai jų daugiau. Ir Nazaras Rūšnikovas, ir Davidas Sivaščenko, ir Mikhailo Krasnožanas, ir Gončarenko, Sibilievičius, vartininkas Pisarenko, treneris Sergejus Viteris. Taigi tikras ukrainiečių desantas šiame sezone yra Kauno City komandos gretose. Ir kaip teigia klubo direktorė, klubo vadovė Rasa Nemanienė, kad būtent ukrainiečiai puikiai integravosi ir labai komfortabiliai jaučiasi būtent čia Kauno City klube. Nuošalės taisyklė pažįsta, nebuvo dar iš nuošalės išėjęs Kipras Grabliauskas, kai rytulį ten prilietė Ugnius Šyžas, Vakaris Šyžas. Ugnius Šyžas yra Vakario Šyžo brolis, rungtyniaujantis užsienyje, bet to pačiu rungtyniaujantis ir Lietuvos nacionalinėje rinktinėje. Ginčių įmetimas vidurio zonoje, laimi ginčių įmetimą kauniečiai. Permetimas. Ritulys kerta kelias linijas ir vėl grįžta visi
žaidėjai prie Sergejaus Pisarenkos ginamų vartų. Na, šiandien Kauno City komandos vartininkas tikrai žaidžia puikias rungtynes. Na ir jo, aišku, veiksmuose sezono metu buvo visokių rungtynių ir geresnių, prastesnių, bet šiandien tikrai puikiai gina savo tvirtovę Sergejus Pisarenka ir būtent kad toks rezultatas yra dabar, tai nemažas ir šio vartininko nuopelnas. Vien pirmajame kėlinyje jis atrėmė 14 metimų į jo vartų plotą. Nepavyko šį kartą Grybauskui apžaisti kelių varžovų. Greitas jaunas žaidėjas, taip pat Lietuvos rinktinėje jis jau spėjo debituoti. Čia graži ataka ir Arvydo energija. Turėjo progą, bet Povilui Vereniui nepavyko. Na, jis priekaištauja arbitrams, kad galbūt buvo kažkiek prilaikomas. Vėl Verenis su rituliu. Na, šiandien gerai žaidžia Verenis. Gerai, išskyrus tai, kad nepavyksta jam išnaudoti tų neblogų progų, kurias beje ir pats susikūrė ir varžovus baudžia dviejomis minutėmis, kai prieš jį prasižengia. Neblogai rungtyniauja Povilas Verenis, bet šiandien trūksta kažko atakų užbaigime. Trūksta tikslių metimų, trūksta įvarčių ir to pasekmė iš energijos pusės žiūrint 0-4. Na, vėlgi, turbūt sunku buvo įsivaizduoti, kad tarkim Kaunas City komanda pralaimės abiejas rungtynes savo tvirtovėje. Jie vis tiek dar prieš finalo seriją buvo laikomi šios poros favoritais ir kai favoritas pralaimi pirmąjį mačą namuose, tikėtis, kad dar kartą suklups yra galima, bet tokia tikimybė tikrai yra maža. Ir kol kas būtent tą iliustruoja šių rungtynių scenarijus, kuriuose 4-0 užtikrintai pirmauja Lietuvos čempionė Kauno City komanda. Dabar toks klampesnis žaidimas, daugiau dėmesio skiria ir savo vartų saugumui. Kauno City komanda. Net čia lazda kepštelį Mikhailo Krasnožanui varžovas. Aišku, nebuvo čia toks tyčinis veiksmas, bet vis tiek pražanga yra pražanga. Ir dabar iš aikštės varomas štai čia tas epizodas, kai bandė perimti rytulį ir kaip reikiant kepštelio varžovui. Arvel energijos komandos žaidėjas ir dabar elektriniškai rungtyniaus mažumoje. Ant nubaustųjų solelio sėdėsi Egidijus Binkulis, norėjo švariai perimti rytulį, jam to padaryti nepavyko. Ir dabar tenka jau rungtyniauti mažumoje. Arvel energijos ekipai, Lukas Žukauskas pradeda ataką. Kostas Gusevas, perdavimas Filipui Hudakui. Čia skrystas Slovakas ir nepavyko Hudakui atlikti kiek geresnio perdavimo. Ir pavyksta elektriniškiams išmesti rytulį iš savosios zonos. Dar kartą sėkmingai apsigina Arvel energija. 17 lieka žaisti mažumoje elektriniškiams. Na, dabar, aišku, būtinybės nėra realizuoti kiekybinę persvarą. Realizuosi gerai, nerealizuosi irgi nieko blogo, nes 4-0 yra solidu. Lygu žaisti 12 minučių, yra gan solidi persvara ir suprantama, kad jau labai sudėtinga būtų grįžti į rungtynes. Štai tas epizodas, kai kietokai žaidė Paulius Rumševičius. Teris arbitrai, na, minėjau, kad šiandien yra ir Raivis Jurčevs, Latvijos teisėjas. Jis teisėjau aikštėje su kauniečiu Benu Jakščiu, o linijos teisėjai Ervinas Bazevičius ir Lukas Eimontas. Vidurio zonoje ginčų įmetimas. Pirmas įspėja Sergejus Logačius, bet Aivaras Bendžius irgi greitas.
pusė laiko prabėgo, žaidžiant nelygių sudėčių, kol kas sunkiai kauniečiams sekasi įsitvirtinti zonoje. Bet kita vertus, kai toks rezultatas, kritikuoti irgi turbūt nėra variantas. Kauniečiai kontroliuoja tvirtai. Oho, Bendžius, ką jis daro? Labai gražiai, Aivaras Bendžius dabar didelėme greityje apžaidė kelis varžovus, iššoko į smogiamoje poziciją, dar vienas pašalinimas ir šį kartą Dovydas Laimutis sėsis ant nubaustųjų solelio, 39 sekundės, 5 prieš 3 žais Kauno City komandos žaidėjai, na turbūt ir patys, žiūrint iš arčiau į Arvydo Energijos žaidėjų veidus, turbūt patys supranta tą situaciją, žino varžovų pajėgumą, žino rezultatą ir drįščiau spėti, kad ir patys jau nelabai viduje, širdyje betiki, kad gali dar šiame mače iškovoti pergalę. Kauskas, Gusevas, Lietuvos rinktinės žaidėjai, tarpusavį dalinasi rytuliu. Puikus šansas kauniečiams realizuoti persvarą. Kiek toliau atsitraukia ties mėlynąja linija Žukauskas. Gusevas, Žukauskas, vienas kitam ir atlikinėja perdavimus čia ir Gončarenko. Gusevas, Gudakas. Gudako šuvis. Nazaras Ružnikovas buvo ten priešvartyje, kieta kova. Pernelyg kietai kovojo vartininko aikštelėje Nazaras Ružnikovas ir bus jis šalinamas iš aikštės, tai to epizodo pakartojimas. Filipas Gudakas kovoja gerą poziciją, o čia Ružnikovas neleistinai atakuoja vartininką, kuris jau buvo fiksavęs rytulį. Ir vėl toks epizodas, kai pilna pašalinimo ir vienoje ir kitoje komandoje. Po 8 sekundžių pasirodys ketvirtas žaidėjas. Arvydo Energijos sudėtyje, kol kas tik trise jie rungtyniauja. Dabar po 4 aikštės žaidėjus tokiu formatu. Po 4 iš tie žaidėjus ir vertininką rungtyniauja tiek vienoje, tiek kitoje komandoje. Ir dar minutė 5 sekundės svečių žaidėjų, minutė 35 šeimininkų. Taigi dar daugiau nei pusė minutės turės vienu žaidėjų daugiau, kai baigsis nuobaudos laikas ir vieniems ir kitiems. Kostas Gusevas sprendžia neskubėti, nes keičiasi kai kurie Kauno City ledo ritulininkai. Neblogas pervedimas į kitą kraštą, Danielis Klineckis. Kažkaip šiek tiek jau sulėtėjo Sparta, aišku, pavargo. Ir Tadas Kumeliauskas, ir Povilas Verenis, vieni Arvydo Energijos lyderių, labai daug laiko šiandien jie praleidžia aikštėje. O trečiasis kilnys, aišku, jėgos nebegalinės, pradeda sekti. Ir jau kai kurie žaidėjai žymiai sunkiau čiuožia nei rungtynių pražioje, tai ir suprantama. Ir 21 sekundę. Dar daugumoje turės galimybę parungtyniauti Arvydo Energijos žaidėjai, kadangi jų ledo ritulininkų nuobauda baigsis greičiau. Dovydas Laimutis pasirodys kiek anksčiau nei Nazaras Ružnikovas aikštėje. Įpusėjo trečiasis rungtynių kėlinys. Iki rungtynių pabaigos lieka 9 minutės ir 40 sekundžių. Čia nesusikalbėjimas. Kietai buvo sužaista prieš Mikhailo Krasnožaną. Baigėsi nuobaudos laikas, Energijos žaidėjų Dovydui Laimučiui, pilnos sudėties rungtyniauja Elektriniškiai, kauniečiams dar lieka 28 sekundės žaisti mažumoje, kol pasirodys ukrainietis Nazaras Ružnikovas.
reiktų paskubėti svečiams, norint pabandyti įsidėtinti zonoje, kol turi vienu žaidėjų ant ledo daugiau, bet turbūt nepavyks, nes jau tik 3 sekundės lieka iki to momento. Pilnos sudėties žaidžia jau ir Kauno City ekipa, Rūšnikovas iškart šoka pro vartelius, bėga į ant ledo ir bando įsilieti į savo komandos kolektyvinius veiksmus. Na, dažnai pastaruoju metu komandos pažiūrė taisyklės. Vėl Verenis atakos smaigalyje, muštinių sukūryje, na, čia muštinėmis labai nepavadinsi, tiesiog Verenis siautėje. Švilpimu. Palydi Povilą Verenį. Aistruoliai susirinkė čia Kauno ledo arenoje. Ir čia Beno Jakščio ir Raivio Jurčevs pokalbis. Donatas Kumeliauskas sužaidė kitaip, po to skubėjo kiti žaidėjai. Vėl. Na, čia aišku Verenis jau buvo matosi užsivedęs ir norėjo tiesiog čia ir lazda, aišku, oi, čia jau, na taip, negalima taip rungtyniauti. Aišku, galima turbūt suprasti tuo, kad rungtynių rezultatą jau numato energijos žaidėjai, bet vis dėlto reikia laikytis sportinės disciplinos ir tokios pražangos tikrai nėra pateisinamos, kai tiesiog įsirėži varžovą ir bandai žaisti ne pagal taisyklės. Du žaidėjai šalinami iš aikštės, taigi 5-3, net 2 minutės. Na, čia jau labai gera dovanėlė Kauno City komandai. Taip, drąsiai galima teikti, kad serijos rezultatas taps 1-1 ir komandos dabar 2 rungtynės iš eilės žais Elektrėnų ledo rūmuose, kur kovo 8 bei kovo 10 dienomis ir žais atitinkamai 3 ir 4 finalo serijos rungtynės. Laimėtas ginčių metimas ir galimybė dabar padidinti rezultatą. Končerenko. Perdavimas, neblogas smūgis iš toli, bet iš galėtinai toli šovė dabar Maksimė Semenenko. Na čia netok norėjo atlikti metimą ar perdavimą Denisas Gončerenko. Gončerenko Žukauskas, prie vartų Rūšnikovas. Galingas smūgis, kurgi rytulys, pavėta jo kontrolę Maksimas Dūnė, bet rytulį jis prispaudžia. Kiti 5 Kauno City ledo rytulininkai bandys dabar realizuoti kiekybinę persvarą. Na, gal nebuvo, sakyčiau, patys geriausi sprendimai šaudyti iš toli, kai turi 2 žaidėjais daugiau. Donatas Kumeliauskas ir Povilas Verenis. Dar 1 11 sekundžių sėdės ant nubaustųjų solelių, jiems abiems kartu baigsis nuobaudos laikas. Taigi dar kiek daugiau nei minutę laiko turi vienu žaidėjų daugiau. Gusevo metimas ir rytulys vartose. Čia pataiso rytulį, prieš pat vartus atsidūręs Kauno City komandos žaidėjas ir rezultatas tampa 5-0. Taip, čia yra labai solidu. Paulius Grybauskas yra šio įvarčio autorius. Aišku, čia apsiginti jau be galo sunku, kai tu žaidi, tarkim, pusę minutės, minutę, 5-3, dar yra vis tiek lengviau, nes laiko nėra labai daug, o čia, kai 2 žaidėjais daugiau ant ledo yra,
aišku, apsiginti yra be galo sunku, taigi jeigu ir buvo kažkokios dar minimalios viltys, nors jų turbūt nebuvo, bet tiems didžiausiams optimistams dabar ir tai jau tiek susitaikyti, kurie palaiko Arvydą energiją, kad šiandien vis dėlto ne Elektrėnų, o Kauno komanda bus stipresnė ir serijos rezultatas tampa 1-1. Veiksmas keliasi į Elektrėnus, dviejas rungtynes. Na, duodamas progą norėčiau ir pakviesti aistruolius. Tikrai savo akimis žiūrėti yra visai kas kita nei per TV ekraną. Tikrai visai kitas jausmas, stebint gyvai ledo ritulį ir kovo 8 bei kovo 10 dienomis Elektrėnuose, kurie yra pusiaukulė tarp Vilniaus ir Kauno. Tikrai puikiai arena, būtų smagu pamatyti daug žiūrovų, laikančių ar vieną ar kitą, ar abi komandas. Po 10 sekundžių jo pilnos sudėties žais svečių ekipa. Na, dabar tiesiog reikia sužaisti ramiai, turbūt ir vieniems ir kitiems. Na, ne taip ir blogai galima vertinti Arvydo energijos startą šiuo metu didžiajame finale. Vis dėlto serijos rezultatas 1-1 ir grįžti į savo areną iš Kauno ledo rūmų, sužaidus dviejas rungtynes, vienas laimėjus, kitas pralaimėjus, sakyčiau, visiškai geras rezultatas. Jeigu kas būtų prieš finalo serijas pasiūlęs energijos komandai, turbūt elektriniškai būtų sutikęs su tokiu scenarijumi. Aišku, niekas nesiūlo, bet taip. Mastant logiškai, vis dėlto Kauno City komanda tikrai šiame sezone atrodė geriau, solidžiau ir tarpusavio mačiuose, ir Latvijos klubų kontekste. Na, ir iškovoti vieną pergalę nėra blogai. Šansai lygus, kaip sakoma. 50-50 liks toliau šioje finalo serijoje. Intriga tikrai niekur nedingo. Pirmą mačą geriau atrodė energija, antrą geriau Kauno City. Aišku, tas šaltas dušas turbūt irgi suveikė Kauno City komandos legionierių savimylę, nes kai tu ten, tris mačus laimi triuškinančią persvarą, kalbu apie reguliarų į Baltijos lygos sezoną, galbūt ir vis tiek viduje kažkiek atsipalaiduoji, žinai, kad esi stipresnis, na, o po to, kai pirmąjį mačą pralaimėjai, tai jau trauktis nebeturi kur ir su dvigubą, trigubą energiją į neikštelę ir mobilizuojasi iš paskutiniųjų. Dar padarė šiandien Kauno City komanda, tikrai daug jėgų atidavė vaikinai. Aišku, galėjo rezultatas būti kiek geresnis, žiūrint iš energijos pusės, galbūt ir nenusipelnė 0-5 pralaimėti energiją, bet vėlgi nerealizavo savo progų. Elektriniškai puikiai žaidė vartininkas Sergejus Pisarenka. Na ir viso to priežastis yra būtent toks rezultatas, koks yra dabar. Na, kita vertus, vėlgi, sunku pasakyti, ar geriau pralaimėti 0-5, ar tarkim po pratesimo vienu įvarčiu. Taigi, čia pralaimėjai, tai kažkaip savęs labai ir neskausminsi. Žinosi, kad pralaimėjai pelnytai, 0-5, čia jokių klausimų nėra, nei teisėjams, nei kitiems, nebent patiems sau. Viskas vėl, kaip sakoma, nusinulins ir viskas prasidėjęs esant rezultatui 0-0 trečiose finalo serijos rungtynėse jau kovo 8 dieną Elektrėnuose. Mažiau nei 5 minutės, lieka iki rungtynių pabaigos, visiems viskas aišku, neaišku vienintelis dalykas, tai yra galutinis rungtynių rezultatas, kokių rezultatų ir kelių įvarčių persvarą. Šį mačą laimėjęs Kauno City ekipa, Danielis Klineckis, įsiveržė į zoną, bando atlikti perdavimą, Dmitro Danilenko smūgis nepavyksta. Na, dabar vėlgi įdomu, ar pavyks bent vieną įvartį pelnyti Arvydo energiją. Jau minėjau, kad visose keturiose reguliaraus sezono susitikimuose, taip pat ir pirmajame finalo serijos mače, Arvydo energija pelnė įvarčiai ir ne po vieną. Tuo tarpu šiandien gali būti pirmasis mačas, kai
Dar vėl energija. Nepelno nė vieno įvarčio ir tam prielaidos yra. Išskirelius, nes lieka jau mažiau nei 4 minutės iki finalinės sirenos, iki Kauno City komandos pergalės. Na, turbūt tiems neutraliems žiūrovams dar įdomiau, kad serija nesibaigs 4-0, kai kurie prognozavo būtent Kauno City komandos pergalė 4-0 prieš finalo seriją, kai kurie prognozavo 4-1 arba 4-2 Kauno City, na, kiek kalbėjau su įvairiais treneriais, tai arba šiaip žmonėmis, kurie tikrai domisi lietuviškų ledų ritulių, tai dauguma vis tiek buvo Kauno City komandos, kaip sakoma, pusėje prognozuojant visą seriją. Populiariausias galbūt buvo 4-1 rezultatas, kai kurie 4-2, net buvo drąsuolių, kurie prognozavo 4-0, tačiau taip tikrai nebus. Na, čia jau emocijos, kurios tikrai nėra reikalingos. Na, nereikia tų emocijų, žaidėjams reikia vis dėlto tvardytis, nes gausi diskvalifikaciją, praleisi trečias rungtynes ir tada galėsi savo draugams pažiūrėti į akis. Denisas Gončarenko ir Artiomas Retko yra varomi iš aikštės. Čia kauniečiai užmiršo, kad reikia žaisti 5 ledo rytulį. Elektriniškiai turbūt nieko prieš būtų. Galiausiai pasirodo. Aikštėje Davidas Sibilievičius. Taip, žaidėjai pašalinti, bet vietoj jų gali žaisti kiti. Taigi formatas nesikeičia. Po 5 aikštėje žaidėjus ir vartininką tiek vienoje, tiek kitoje ekipoje. Čia pameta rytulio kontrolę. Krasnožanas. Tokia jokinga šiek tiek situacija. Visiškai šalia jo buvo rytulys, ukrainietis nepastebėjo, kuris yra. Bet taip, šiandien intrigos nebuvo, galima sakyti taip, dabar jau rezumuojant. Čia jau į vartininką įvažiuoja ir vėl aistros. Na kągi, toks nemalonus epizodas. Aišku, bandė pasiųsti rytulį į vartus, bet nepavyko to padaryti ir negana to dar ir pats susižeidžia Egidijus Binkulis. Na, tokia situacija, aišku, nėra maloni, nei vieniems, nei kitiems. Na, ir krauju pasrūva Egidijus Binkulio veidas, čia reiks ir ledo turbūt pavalyti. Na, tokie, sakyčiau, bereikalingi epizodai. Ir štai taip. Pasirenko kaip judistas. Iškart griūna ant Egidijos Binkulio. Ir vėl dabar arbitrai tarsis, ką daryti, kaip daryti. Čia, kaip sakoma, vis tiek niekos radikaliai nepasikeis. Ar vienas įvartis, ar kitas. Na taip, žiūrovams ilgiau prasitęsčios rungtynės, bet realiai tokios aistros irgi nėra reikalingos. Dvi minutės 36 sekundės, tiek lieka laiko. Na taip, dabar kaip ir minėjau, šiek tiek nuvalys ledą, kur ten yra kraujo dėmių. Šiame mače įvarčiai buvo pelnyti tik pirmajame ir trečiajame kėliniuose, nes antrasis baigėsi be įvarčių 0-0. Na, žiūrint įvarčių chronologiją, tai 4 minutę pasižymėjo Dmitro Danilenko, 11-ąją Aivaras Bendžius ir 17-ąją Filipas Gudakas. Taigi būtent taip krito įvarčiai pirmajame
rungtynių kelnyje. Antrajame kelnyje nebuvo įvarčių. Čia matome Rolandą Millerį, Kauno City klubo prezidentą, kuris tikrai turėtų būti patenkintas savo auklėtinių, ne savo komandos, trenerio darbu ir rezultatu. Kalbu apie šį mašą konkrečiai. Žmogus, kuris tikrai daug investuoja į savo komandą. Žmogus, kuris tikrai prisidėjo labai daug ir pernai, kad komanda taptų Lietuvos čempione. Būtent Kauno City pasiekė, pakartojo geriausią Lietuvos rezultatą ir kontinentinėje ledo ritulio lygoje, kai šiemet įveikė pirmąją etapą. O čia Sergejus Viteris kalbasi su arbitrais. Na, tikrai aukšto lygio treneris yra treniravęs ir tuomet dar neokupuotoje Rusijos Donbaso teritorijoje Donbas komanda, kuri buvo priversta žaisti jau paskui kitur toje neokupuotoje teritorijoje. Na ir tikrai praeityje daug gerų klubų treniravo Sergejus Viteris ir jo darbas taip pat šiame sezone tikrai jautėsi. Jis pakeitė pernai prie komandos vairo stovėjusi Latvijos atstovas Sergejų Durdiną. Aleinikovas, šalia jo komandos vadovas Kurničiukas. Taigi šiek tiek yra valomas tas ledas, ten pasrūvo krauju. Egidijus Binkulis, jis čia įvirpsta, įsirėžė, įvirpsta, būtent jo nosis įvirpsta, įsirėžė ir kaip sakoma, tikrai tokia situacija nemalonė, aišku, jis pas norėjo įmušti įvartį, bet per dėlyg suartėjo su vartininku ir po to jau jo veidas tiesiog įsirėžė į vartų kairį įvirpsta. Nemalonė situacija, na, tikėkime, kad nieko rimtesnio nenutiks ir galės jis tęsti ir kitas rungtynes, nes tikrai svarbi figūra, taip pat patyręs pakankamai jaunas, bet ir turintis patirties žaidėjas Lietuvos rinktinėje, jaunimo rinktinėje. Taigi daug tų žaidėjų yra, kurie tiek vienoje, tiek kitoje komandoje rungtyniauja ne tik kaip klube, bet kaip ir savo šalies nacionalinėje, Lietuvos nacionalinėje rinktinėje. Netrodo, bus galima greitai tęsti toliau rungtynes. Taigi po 5-4 pergalės pirmajame finalo serijos mače Elektrėniškiai šiandien nesugebėjo iškovoti dar vienos pergalės. Šiandien jie pralaimė, liko žaisti 2 minutės 36 sekundės ir rezultatu 0-5. Ir kaip minėjau, Kauno City komanda po šios pergalės lygina rezultatą 1-1 finalo serijoje, o tai reiškia, kad dar lieka mažų mažiausiai 3 rungtynės, galbūt ir daugiau. Galbūt vėlgi Elektrėnuose vieną mašą laimės Arvel Energija, kitą Kauno City ir bet rezultatas bus 2-2. Kuo daugiau tokių rungtynių, kuo įdomiau ledo ritulio aistruoliams, suprantama ne tiems, kurie yra savo komandos fanai, jie norėtų užbaigti seriją kuo greičiau, bet tie, kurie palaiko abi komandas arba nėra labai užšališki kažkurio klubo atžvilgių, tokios rungtynės yra tikrai smagios pasižiūrėti ir tik puošė Lietuvos ledo ritulį. Atrodo, ta ledo valymo procedūra yra baigta. Na, čia nieko kaip ir nebuvo neleistino, niekas neišvelgė, taigi nebuvo nei pražangos ir nei tas atsistumdymas buvo kažkaip traktuojamas baudos minutėmis. Tiesiog toks epizodas, traktuojamas kaip žaidybinis epizodas ir ginčas įmetimas vidurio zonoje. Kubilius. Jie bando ieškoti komandos draugų arčių vartų. Čia perdavimas nesėkmingas ir Kauno City komanda rengia savo ataką.
nepavyksta ten Pauliu Grybauskui sulaikyti. Krenta jis, to pačiu praranda rytulį. Povalas Verenis, kiriuoju kraštu atakuoja jį. Jis bando atakuoti, nepavyksta. Rytulys išmestas. Prasidėjo prieš paskutinioji rungtynė minutė. Pasikeitė žaidėjų penketai tiek vienoje, tiek kitoje komandoje. Nauji žaidėjai pasirodo aikštėje. Logačius pradeda atako ukrainietis iš savosios zonos. Tadas Kumeliauskas, kairiuoju kraštu. Ir čia Sibelievičius. Neleistinai stabdo ataką ukrainietis ir dabar jam jau nuobaudos laikas iki pat rungtynių pabaigos, nebent anksčiau bus įmuštas įvartis. Nešvarus, aišku, veiksmas. Na, galbūt irgi kauniečiai bando kažkaip pasirevanšuoti už tuos epizodus, kai ir jie buvo ne visą laiką švariai stabdomi. Per traukėlį, kurios metu pabandys galbūt Arūnas Aleinikovas sustikuoti taip žaidimo schemą. Galbūt ir keis vartininką. Šešto iš tie žaidėjų čia daug tų variantų galimų. Aišku, niekur tu neįsigelbėsi, tiesiog modeliuojant situaciją ateities kovoms, nes tarkim gali būti ne taip, kaip dabar 5 įvarčių deficitas, gali būti pavyzdžiui vieno įvarčio persvara ir tuomet jie reikia likviduoti. Taigi čia kažko labai nenuveiksi, tiesiog galima pamodeliuoti situaciją ateities veiksmams, ne. Niekas vartininko nekeičia. Penkiesi ant ledo Elektrėnų žaidėjai, keturiesi Kauno City. Kumeliauskas žaidžia su Logačiu. Laiko dar yra, aišku, kiek daugiau nei minutė iki finalinės sirenos. Graži proga. Verenis buvo atakos smaigalyje. Vėl tas pats penketukas. Broliai Kumeliauskai. Laimutis. Pisarenko ir vėl apsistumdymas. Na, labai įstringai vyksta rungtynių pabaiga. Priekaištus reiškia arbitrams. Arel energijos komandos žaidėjas Povilas Verenis. Ir jis gauna 2 minučių nuobaudą. Na, akivaizdžiai, vartininkas buvo rytulį fiksavęs ir vėlgi atakuoti vartininką nėra prasmės, bet aišku, negali turbūt sustaikyti. Sunku sustaikyti be abejonės, 0-5 toks jau, sakykime, triuškinantis ir pralaimėjimas ir aišku, kai kurie Arvydo energijos komandos žaidėjai vis dar negali su to sustaikyti, tačiau nieko tokio, praeis aistros, nurims ir po kelių dienų Elektrėnuose galbūt visiškai kitokia išvysime Arvydo energiją, panašią, kokią matėme čia pirmajame finalo serijos mače. Lieka jau visiškai nedaug laiko, tik 33 sekundės iki rungtynių pabaigos. Perimtas Tulys, Rušnikovas. Bando greitai užpulti, ne, nepavyksta ir labai realu, kad jau išvis nieko nebenutiks šiame mače.
laiko lieka labai nebedaug. Taigi, galutinis rungtynių rezultatas 5-0. Kauno City komanda laimi šį mačą ir to pačiu lygina serijos rezultatą. Jis dabar tampa 1-1 ir trečiosios bei ketvirtos serijos rungtynės vyks, kaip minėjau, Elektrėnuose kovo 8 ir kovo 10 dienomis. Dėkojame visiems stebėjusiems. Iki kitų susitikimų.